Labas. Labas, labas. Galėl ir aštuką kokį moki. Moka. Pasakyk eilėraštį. Labas vakaras. Gerbėmieji, šiandien pas Klaipėdoje lankosi vienuolis Bogensunim, Kestutis Marčiulynas. Aktorius, rašytojas, išleido knygą Laiškai iš Trakoto kalnų. Spektaklį Jaja buvo pirmas prieš vienuolystę, dabar Auksinė šventykla. Į populiarus spektaklis, Kaune buvo išpirkti bilietai kelios savaitės didžioji salė prieš spektaklį. Dabar galvojam daryti Klaipėdoj. Ar norėtumėt? Taip. Labai džiugu, galvojam atvykti rudenį į Klaipėdą. Tai turbūt, nežinau, čia gal daug nepasakosiu, nes jei atėjo kažką žinot apie vienuolį, tai gal trumpai tiesiog 17 metų praktikuoju Pietų Korėjoje dzenbudizmą, išskirtinai Čiogė ordinė, kur iš kitų šalių, kitą taučių yra labai mažai. Tai mes labai džiaugiamės ir didžiuojamės turėdami lietuvį, kuris ten savo sunkią praktiką papuola į tokius kalnų vienuolynus, kur atliekamos išskirtinai sunkios praktikos kaip 7 paros be miego ir visokios su senukais praktikuoja mūsų gerbiamas Bogensunim Kestutis Marčiulynas. Tai labai džiaugiamės ir kas kartą atvyksta į Lietuvą pasidalinti žiniomis, tai dar mums džiugiau, kad tiesiog ta, ką pats žino, važiuoja į Lietuvą ir dalinasi su mūsų žmonėmis. Taip pat rytoj vyks praktika KIDO, tai tokia energetinė praktika karklėje. Tai turim dar kažkur apie 10, matyt, 15 vietų, tai jei po šito susitikimo kažkas norėsit, tai po paskaitos prieikit prie vienuolio ir galėsit susirašyti ir sudalyvauti. Ten išskirtinai griežta praktika priartinta prie vienuolino dienotvarkės. Vat labai įdomu, tai kas norėsit. Ir taip pat ten prie durų yra aukų dėžutė. Jei kažkas norėsit paukot, kažkam patiks paskaita, tai prašom, nes vienuolis gyvena tik iš aukų. Nieko kito dirba. Labai dirba. Taip daugiausia.
paskaitom ir mokymais pelno savo pragyvenimą. Taip pat yra kelios knygos liko, tiesiog jos buvo išleidom prieš pusę metų, jos buvo staigiai išpirktos ir labai atsiprašom, kad turėjom daugiau, dabar lipo ir žmonės eidami pirko, lipo tik 5 knygos, tai kas greičiau norėsit, tai galėsit įsigyti ir po to prieikit savo autografo, galbūt norėsit, tai ilgai neužims aš brangaus laiko, nes tikrai 11. Ačiū Jums, prašau, žau patarą. Labas vakaras. Ar supratot, ką Vytautas kalbėjo? Tai spektaklis, tai ačiū vienuoliui, tai kido ir viskas. Tai dabar kas čia, spektaklis ar susitikimas? Kido. Kelintą kartą jau aš esu Klaipėdoj. Man labai patinka tas miestas ir nu, iš vis jūra, aš gyvenęs esu Nidoj ir Korėjoje, kurie randasi aplinkui jūros ir mes atliekam tam tikrą praktiką karklį, kurinai jau sutraukia daug žmonių, tik tai mes nelabai turim vietos tam. Tai gal 50 ir viskas, bet yra daug norinčių, atliekam tokį energetinį sukimosi, tokią praktiką ir protė, ir fiziškai, 1,5 dienos. Bet ryšim su tuo, čia dar galite ateiti, čia yra keidžių, sėskit čia, sėskit į priekį, arba eikit namo. A ne? Išeisit. Taip. Gerai, dabar, kad truputį nuramintą protą, truputį pasėdėkim ramybėje, nes kuo toliau, to labiau populiari tampa ta praktika pabūti ramybėje. Arba su žmonėm, arba vienam. Dėmesys 2 pirštai žemiau bambutės. Ir įkvėpėm, ir iškvėpėm. Kai suduosiu 3 kartus, šitą instrumentą mes pradedam, suduosiu 3 kartus, užbaigim. Šiandien tą savo kalbą, kuri nevadinasi darbos kalba, mokymo atsit kalba, nors aš nesu mokytojas toks jau didelis, bet taip turim mes vadinti. Skiriu mūsų pirmai darmos meistrei Miohe Sunim, kurinai praeitą vakar tapo meistrė Hongkonge, tai pirma lietuvė. Kur jinai zen meistrė, čia moterų vienuolinė, zen meistrė Dei Kuang iš Hongkongo. Po 19 metų praktikos kartu Hongkonge, kur jinai ta lietuvi moka ir kalba jau kiniečių, suteikė jai Jido Popsanim tokį vardą, titulą ir dabar jau mes turim vieną
oficialią darmos meistrę. Ne zen meistrė, bet darmos. Čia yra tokie dalykai. Bet kodėl aš dabar skiriu jai? Dėl to, kad tai prasideda mokymo kelias. Žmogus, kada nori gyventi vienas, be problemų, kad tave nenervuotų, nerzintų aplinkiniai, situacijos ir panašiai, ir tai nėra lengva. Bet kai tu užsikrauni ant savęs kitų žmonių likimus ir esi atsakinga, dar sunkiau. Tada atsiranda dar kitas etapas, tu turi iš visų vokti, kad tavęs nėra. Nėra tavo nuomonės, nėra supratimų ir leidi tik tai išminčiai, pradžiniai arba intuicijai veikti savaime. Tuomet tas žmogus, kuris turi kažkokias lyg problemą, lyg klausimą, į kurį turi stengiasi mokyti, yra suvokiamas teisingai. Nėra patinka, nepatinka. Tu visą pasaulį turi suvokti kaip vieną visumą. Tik tai tuo met tu gali mokyti. Iš pradžių žmonės tai suvokia teoriškai, bet kai tampa mokytojais, jie turi tai atlikti momentas o momentu. Nes tų prašytojų yra labai daug. Tai jinai dabar pradės šitą mokytojų kelią. Tai šiandien norėčiau tą paskaitą ir tą visą kido, kurį mes darysim. Jau rytoj ir poryt karklį skirti jai, stiprybės jai, ištvermės, kad jinai pultų, nes mes esam ruošiami savo teisingą praktiką, teisingom meditacijom. Palaimos būsenoje momentas nuo momento neįsim į tą rojų, o į pragarą. Pas jūs. Nu tikrai, vienuolinė gyvenimas yra tikrai nuostabas. Tau viskas suteikti. Bet mes nemedituojam. Deja, mes nesam tie parazitai, kurie gyvena iš išmaldos, nes nieko nedirba. Dirbam, pabandykit čia pasėdėti 2 valandas šitai kojas parydus. Bet tai ko tai darai? Dėl to, kad pats buvai reikalingas to mokymo, to oro, kurį tu kveipėjai, mano atveju 25 metų atgal, kad tu klausėjai mokytojo, kiekvienas žodis tau buvo kaip koks gaivumas, kad kažkokia rytinė rasa. Tai nejaugi tam gyvenime be viso šito ša, kurį aš buvau patyręs, yra kažkas šviesaus, yra kažkas tikro, yra kažkas tokio, kur aš net nežinojau, nei mokyklo, niekas man to nepasakojo. Ir tie mokytojai kalba. Ir paskui, ir aš noriu pabandyti. Įsivaizduoji, 3 metus netiki taip ir taip, bet klausai, nu tai kad kažkas gal čia yra, todėl vėl lendi tą šą ir vėl išlendi, ir vėl gal čia kažkas yra po 3 metų. Mokytojo, aš noriu būti jūsų studentu, aš noriu pabandyti. O nusisprendi, tikrai. Tai atrodo, kad tu gyvenime būtum didžiausia laimėjimą patsėlis. Tu pagaliau patikėjai, įtikėjai, atsidavėjai mokymui. Nu, ir tada, nu, gauni su mazgote per galvą, niekas tavęs nesveikina ir nuvaro plautų indų. Nieko čia jokio laimėjimo nėra. Bet tu po truputį supranti, kad atgal keliui nėra. Ir įklempi. Ir paskui, wow, kaip gerai, kad aš sutikau tą mokytą. Tai dėl to grįžti čia atgal, kad galbūt kam nors reikia to taip, kaip man reikėjo kažkada. Negali gi vienas džiaugtis. Net būda pasiekęs prašviesėjimą, nu, tokį jau būsina kažkokia, nuo kurios ten gera pasidaro. Mes nežinom, kas tai yra, bet jau jam buvo. Pagaliau, aš ir visata yra viena. Nieko reit nesinori. Nirvana. Ir paskui Indra. Dievas. Kaip tu renki su žaibu. Ei tu, atsik. Reik mokyt žmonių. Nenoriu. Dar ruošia 2 žaibą jam. Tada jis pradėjo mokyti. Nu, tokia istorija. Gerai gyventi. Gerai. Kiekvienas žmogaus etapas, jeigu jau pradedi kažkokį mokymą, susiduri su savo karma. Pirmiausia, mes susipažįstam, kas mes esam tikrai. Kas mes esam tokie. Ha,
gali slysti paviršių gyvenimo ir bėgti, rutuliuoti kaip su slalomu nuo kalno, apsukant visokias sudėtingas situacijas ir taip pragyventi visą gyvenimą ir nieko čia tokio, visi taip gyvena. Peršaukt, apeit, kam nors įdurt, nustumt, patrauk, užimt, tuot, asilai visi, niekam nepadėti, taip jiems ir reikia. Nu ir gyvenam, taip pusiau gyvuliukai, pusiau žmonės. Nu ir įtamės vėl nežino kur, ką viskas aišku, nu ką čia kaltinti, patys tokie, ir aš toks. Bet kada tu susidarys turbūt su mokymu, tada susidarys su savo susipažinimu. Tai va. Ir aš taip šiandien galvoju Klaipėdai, gal prasuksim ratą. Prasuksim ratą. Pas mus Zen mokyme yra toksai ratas. 0, 90, 180, 270 ir 360. Toks ratas, kuris neegzistuoja, bet jame yra, jeigu kas nors truputį praktikuojat, jeigu kas nors knygutės skaitot, ir jeigu kas nors prašviesėjo, tai atleiskit, kad jūs čia atėjot, bet koks čia gali būti prašviesėjęs žmogus, jeigu čia atėjot. Nu gerai, tai, nu tai būkit, žiūriu, kad čia visi. Nu tai ką gali žinot, nu tai aš įgausiu šiandien gerą mokymą. Tai va. Viską, ką mes matom, girdim, užuodžiam, jaučiam, yra tiesa. Bet mes tuo netikim. To išdavoje mes esam nepatenkinti tuom, kuo dabar esam. Tam moment, momentas nuo momento mes norim būti kitokie. Rytoj tai bus kažkas, rytoj tai bus. Šiandien, vakar, jo, vakar, nu, vakar buvo gerai, bet jau dabar, aha, vakar, nu, šiandien, aha. Ir niekados nebus, kad tas momentas, va, tas vis, nu, biškai man čia nepatogas sėdėti, kaip tas troleibusų čia ilgai važiuoju, autobusų ilgai čia mašiną reikia pastatyti, kur čia pastačius mašiną reikia lipti į laiptinę, o to vėl, nes jau kažkur tai trečias aukštas, aina, išpėl, nu, atidarai, tos duris neatsidaro, tos duris, o kur tas mano raktas, aš palikau mašiną, tada lipi, mašiną, paimi to mašiną, tos raktus, tada pasiimi tą mašiną, palauk, o tu vėl, nes taigi aš dar nepaskanau, kur man telefoną, ai, telefoną tos nukišenį, atsiskambini, taip, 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 oh, reikia vėl važiuoti, gerai, tu atbūsiu, vėl nulipi tą mašiną, taip, taip. Tai ir taip at gyvenam. Tai netų durų taip visą dieną nepavyks atidarinėti. Vis tie telefonai, reikalai. Aišku, kai žmogus turi problemų, tada jau tie reikalai turbūt sukoncentruojasi į tą kažką, tai liga. Bet argi ir linkėsi visiems lygos? Tai. Ir taip at gyvenam ir reiškiasi tai, kad lyg tai ir ta tiesa, tie laiptai. Užtenka užlipti trečią aukštą 100%. Momentas to momentui. Viens. Ir jeigu tu atliksi šitą, raktelis į nulūžų. Ir jūs pasiekit prašviesėjimą. Ir viskas. Labai paprasta. Buvimas 100% momente. Tu momente be jokio mąstymo, be jokio. Viskas. Bet mes nepasitenkinę. Tas nepasitenkinimas esam situaciją, jūs negalim pakeisti dabar. Nu pabandykit dabar jūs išeit namo. Nu paimkit, pakelkit visi, išeikit dabar išeit. Nu ei. Nu principė, norėtumė. Nu ne, norėtumėt kai kurie, bet pasikelsit, nepatogu, kaip šis dabar atrodys, čia žmonės, man ten to eilį dabar turi visus pakelti, taip, čia sėdėsiu, ten stoviu, a tai jeigu jie dabar išeis, oi kaip patenkite, jeigu kas nors išeis, tai iš jos susisės, nu vienu žodžiu. Jau dabar dar atsirado daug mąstymų. Tai va toks pirmas punktas, tai yra tas nepasitenkinimas esamų momentų, kurį turim visi, kaip ir aš dabar. Nu turimės jį. Nu gerai, pas mane 1,74 m. O, belnės, kodėl aš tai pasakiau? Principės, aš norėčiau turėti 77, nors. Nu, nors tiek, daugiau. Nu, ne. Tai kaip aš laimingas, jeigu, pavyzdžiui, aš kūrėjai, nes kiti mažesni už mane. Bet kai aš atveikštu į Žemaitiją, ten visi aukšti tokie. Aš jaučiuosi, nu, kažkaip norisi nueiti pabūti vienam kažkur, tai ten soliukų, ten. Kažkaip negerai. Nu, kodėl tie 3 centimetrai, nu? Anksčiau tai dar mano laikais būdavo plačios kelnės ir kablukai. Žinai, hipukai buvom tokie, su tokiais kablukais vaikštinėdavom, jeigu dar prisimenu tos laikus, jeigu dar gyvenot lygų mano metų, tai va. Bet dabar tai ne tų kablukų neusidėsi, kaip atrodysi, nu, su kablukais dabar. Nu, tas nepasitenkimas, tai yra duka. Išvertus į sanskrito kalbą, kančia.
tai ne palaima. Tai kančia, kad esame, kad vienintelis dalykas, kuris mus laiko čia dar, rytoj tai bus, patekės ta saulė, vat rytoj, nu kada nors. Kai tokia aktorė Friendly pasakė prieš išeinant iš šio pasaulio, sako, mano didžiausia galbūt gyvenime klaida buvo, kad visai galvojau, kad bus rytoj. A dabar jau, nu nėra, rytoj tikrai nebus, sirgu. Vat tai būčiau nors nepraleidus tą, wow, brangi kamera jūsų čia, gerai fotografuokit šiandien, nuostabu žmogus. Dabar, jeigu nebūčiau pakalbėjęs apie tą momentą, tai būčiau jūsų nematęs. Jūs būtum išėjęs apie tave, labai graži barzda, gražiai pakirpta, viskas, žmogus inteligentiškas. Ir fotografuoja, nu nuostabu. Tas susitikimas jau kažką reiškia. Iš vis mes čia, kai atėjom, tai jau daug metų buvom kažkada kartu. Blogai ir gerai. Tai va tas momentas, jis yra nuostabus. Nereikia iš savęs dar kažko reikalauti. Nu, storas, trumpas, ilgas, trumpas, turi pinigų, neturi pinigų, bet įkvėpi, iškvėpi, tai jau užtenka. Panardytumė dabar visus į vandenį čia už, kaip norėtume įkvėpti. Nesuvokiam savo geros situacijos. Nu, nereikia iššaukti tsunami, bet tai tokia pirma situacija. Sekantis punktas yra praktikoje. Kada viską, ką matai, yra tik tai tai. Svaizduojai, o dabar aš kalbėjau, kad jūs nevažiuojai, o dabar yra tik tai tai. Ir nieko daugiau. Mes nesugebam pakelt nuo galvos, savo galvos. O, darbą praradau. Mašiną sudaužiau. O aš vienie namuose laukia. Man nesiseka. Tai yra situacija, kuri mus prirėmė prie sienos ir laiko gan ilgą laiką. Ir mes nesugebam iš jos išeiti. Galim, tada atsiranda depresijos, atsiranda to, nes mes esam, tai bum, kažkas atsitiko ir ta situacija, tai yra ta nereali situacija, ta tokia sukurta. Taip iš to pačio noru būti kažkom, bet atima galimybę būti kažkuom, nes tu esi įmurgdytas į tą tikrą situaciją, kurioje pas tave net nėra rytojo. Neduok tu Dievi. Dažnai tie žmonės patiria, kada kalėjime, kada žmogus lyga turi, kada kažką tai, tai čia natūralu tokie procesai, bet yra tas, kad ta kančia, kuri, nu, aš pasakysiu taip, bet jinai įdomi tokia, kada žmogus jo per praktikas, per viską, jisai kažkaip jautresnis pasidaro. Jisai sėkmingas verslininkas. Jis jau turi 5 kompanijas. Jis turi 6,75 milijono. Tai jau šestas, nu ne tiek daug, bet vis vien. Jau galėjau eiti į maksą, nereikia tau nuo 10 rugsėjus to gegužės lygi 13 mes nepirksim parduotuvę, ne? Jau tau nereikia tau, nu ką jie ten nepirsta, aš galiu tą visą parduotuvę nusipirkti rytoj, ką čia, ne? Ai, čia yra žmonės, kurie negali nusipirkti, nu yra. Bet tu jau gali tų pomidorų nusipirkti kilogramą, nu daleiskim, turėdamas tą milijoną. Lyg ir viskas gerai. Tai žmogus yra dvasingas kartu, materialiai, ir biškai griežtas, galbūt sportų užsiiminėja, negeria per daug karielkos, nerūkos, sveikai gyvena ir turi, va taip. Nu ir nusipirka Mercedesą, patį naujausią. Nu ir viskas tvarkoja. Bet vat kažkaip tame mieste ir iki toks panašus yra. A jis nusipirko Porsche. Kaip tau gyvenimas tampa juodas. Tu negali, nu, iš kur jis gavo? Neturėjo gauti. Tai gali, jis dabar mane apleikė, palauk, ne, nu. Ir tai čia atrodo absurdiškas, bet ta situacija, nu, turėtų žmogus būti patenkintas viskuo, bet kažkokia situacija, kuri netauk, o kažkas geriau. Nu, žinot, lietuviškas tai vadinasi iššaukia pavydą. Oi. Žinot, kai iššaukia pavydą, geriau nerodyk. Šypsokitės ir padėkite bombą. Bet net ir to nepagebam. Net ir nepagebam. Ir visi mato, kad tu tikrai nori tam kaimynui padėti bombą.
tai yra, kada tu ir situacija bim, sutampat ir tampat vienu du. Nesugebam pakelt galvos. Tai mes vadinam tokį punktą 90. Nu, aš tai pavadinsiu. Paprastiems žmonėms tokie kaip man. Gali būti toks variantas, kada žmogus, a man nieko nereikia. Nei man jūsų reikia, nei man savęs reikia. Nei aš ką matau, nei kas yra aplink mane. Ir iš vis, ir žmonių nėra, ir žemės nėra. Tas dalykas priveda tam tikrų žmogaus lygį, kuris suvokia gyvenimo absurdą. Pasižiūri tą žmogų, kuris visą gyvenimą kaupia, ten vaiką augina, išleidžia į Oksfordą, kuris sukelia nu, viską, jis stengiasi, kad tas vaikas jo būtų, nu, va. Ir paskui sužino, kad tas vaikas kažkur tai netoli New York'o, kažkokiu geroj viloj, buvo pagautas policijoje naudojant kokainą. Nu, žinot, turtingi žmonės kokainą dabar naudoja. Kaip tai gali būti? Ašgi jam viską investavau, taip ir taip, o dabar jisai gauna 6-7 metus kalėjimą. Aš iš kažkokio, nu, iš kažkokios Lietuvos, taip ir taip, stengiausi, dariau, taip ir taip, o jisai rupūžį tenai. Žmogus protingas, padaryt nieko negali, nu ten vaikui nuvažiuoji, bet taip, tada jeigu tu su... Tai tas stengimasis dėl kažko tai, tas stengimasis dėl mano gerovės, stengimasis dėl mano vaikų gerovės, niekados aš nebūsiu garantuotis, ar tikrai taip įvyks, kaip aš noriu. Kaip sureguliuoti, kad tau nebūtų? Nesąmonė, neįmanoma. Tu esi silpnas. Tu žmogus silpnas esi. Vadinasi, viskas dievo valioje, bet tas dievas, nu ką? Nu ką, ką dievas? Nu, aš dievas, nu dievas, nu kas tas dievas? Nu kas tas dievas? Nu gerai, dievo valioje, nu bet taigi aš tą stogą auksinį visą uždengiau tai cerkvėje. Nugi aš atidaviau visą tą, savo visą pinigus. Tai ką dar tam dievui reikia duoti? Nu, daugiau negaliu. Nu, pinigais ir biškį pasikrapydavau ir dar, nu, tu dievui. Nu, aš nebuvau prieš jį priešas, kodėl jisai man čia. Ir tu ieškai paaiškinimu, kodėl taip įvyko. Tai teisingai gyvenai. Ir šlipsą prisitaikai prie baltinių. Įsivaizduoja, tai didelis dalykas yra prisitaikęs šlipsą prie baltinių. Ir nu, vis vien tau neužtenka, nu, kaklaraišti. Ir tada taip inteligentiškai, filosofiškai nukrenta rankos. Ir atsiranda tas 180 punktas, kurisai labai gerai Lietuvai suvokiamas, kaip man viskas dzin. Čia iš dzeno, tai tam kitko. Man viskas dzin. Ir tokios gražios lietuviškos keulės akys į gyvenimą. Vargai? Liga, na. Laimėjai loteriją, visien prasigeras. Mašiną nusipirko, sudaužys. Mokyklą baigi, diplomą gaus, darbo nesusiras. Jeigu dabar tu nu, išeitum iš savo gyvenimo, nu ir kas, labai man čia reikia. Žmona tavo su kitu išėjo, nu įduok Dievės sveikatas, aš žinau kokia ne yra, niekam nelinkėčiau. Bet kokia situacija, nieko. Tai čia yra vienas svarbiausias. Šitoj būsenoj gali būti, jeigu jinai įvyko tau sulaukus 60 metų, gali būti lygi galo jau kiek ten tau dievelės atraukavo. Jeigu dar iš kados nepridarėjai. Nes dar tas nihilizmas turi tam tikrą energiją. Kai mano draugas nusipirko mašiną. Nauja. Nu, ne tokia brangia, bet nauja. Žinot, nauja mašina. Ką tik iš firmo. Nu, nauja mašina. Jinai iš karto matosi gatvėje, kad yra nauja. Ypač po purvino lietaus. Ir jis ją pasistatė. Nu, aišku, čia New York'o mieste, Kvyna. Bet, nu, nauja.
tokia nekas, negraži, tokia, dabar jau jos populiarios, bet toksai kvadratinis stogas. Sako, kodėl tu pirkai tokį kvadratinį stogų, lygštuk? Nu, sako, kad galėčiau, jisai fotografas, kad kamerą galėčiau pastatyti ant jos. Nu, štatyvų nereikia, nu, to, kam, nu, to, dėl to jisai atsirinko tokį modelį. Nu, kas čia gali taip sugalvoti, jis menininkas. Nu, nusipirko. Jis vaizduot, beveik tame rajone, ryte, kai jisai jau tą mašiną atsivedė, kažkur taip apie 9 valandą ryto, tai jinai buvo naujausia toj gatvėj mašina. Ta gatvė neilga, gal kokia taip 6 metrų. Yra mašinų, Fordas ten stovėjo, aš net nežinau kokia ta mašina, bet kažkokia japoniška. Ir Fordai buvo ir dar daug visų, bet jinai jau matėsi iš toli, dar biškit taip pasvietė saulutį po tų lietaus, taip blizgiai pradėjo, nu visi matė, kad nauja. Ne, nu suprantant, nauja mašina, jinai tokia, nu suprantant, iš parduotuvės, kaip būna, nu. Ne, nu taip į akis įtraukia, kai nauja, nu. Jis spalva tokia neregėta, nu. O taip, ir pas jį kaimynas, toksai geras draugas, jie susėsdavo, kartais alutį išgerdavo, kai jis metė gerto alutį, tada jie gerdavo ten, nu, kokį arbatą. Bet visiems draugai. Ir kažkur tai jau apie 19 valandą jisai nori važiuoti su tą mašiną į darbą, į New Yorko centrą. Ir jisai tas durelės dar, a ten toksai rėžis, kažkas paimė su moneta per visą šoną. Nu tik tai 2 valandos, kai nauja, o dabar jau pereišta. Va jie. Ne, nu, jis toks jautrus, man, aš irgi jautrus. Jį pykdo, žinot, žmogui pykdo. Ir jam, nu, negera pasidar, nu, pirmiausia, kodėl man? Nu, žinom, kai atsitinka, kodėl man? Pasižiūri į save į veidrodį, gal aš čia toks, nu netoks, nu, gal, nu jo, nu, netikės. Taip man reikia, ne? Nu, bet pala. Tai ką jau taip, ne, nu, tai čia, nu, gerai, nu, bet tai kas tai galėjo? Apžvelgia visą rajoną, nu, tu, aišku, šitie priešais. A ten gyvena afroamerikiečiai, su muzika, su panašiai, aišku, jie. Aišku, jie. Nu, bet jie ten vos nesu pistolė. Nu, ką ten aisi? Bet aišku, jie. Nu, kas daugiau? Nu, daugiau visi normalūs. Iš Izraelio išeiviai yra, kurie, nu, jau tikrai nieko nerėž. Jie net savo nerėžia, tai ką kalbėti apie kitus? Ne? Nu, taip suprat, čia mes taip jau ką. Tai va. Nu, tai kas? Nu, tai aišku, jie. Bet perėži. Dabar, nu, kaip? Tu važiuoji į darbą ir sakys, kaip tavo nauja mašina, einam pažiūrėsim. Nu, ir va, perėžta, ne? Nu ir daug visokių problemų. Ir iš vis, įžeidimas gyvenime, principiai, jinai brangiai kainavo. Čia mano metų, ne metų, mano gyvenimo pirkinys, va, gyvenimo. A ten kameros buvo. Tai jis kažkaip, nu, vis dėlto į tą policiją, nu, pereižiai, nu, kažkaip nesamoningai, nenorėdamas keršinti, dėl įdomumų, šiaip savo. Nu, sako, vat, pereišta, gerai, jie pažiūrėjo kamerą, kas ten galėjo, pereišt, nu, žinot, filmuoja, kaip tik. Nu, kaimynas perėžė. Va, tas draugas, va, tas jisai, tai policija sako, tai ne, nereikia čia. Ir po kiek laiko, ten, nuėjo, nu, klausyk, jau tą mašiną jau tokia, ten buvo perėžta, ten buvo perėžta, ten jau, nu, vieno žodžio, jinai jau paseno, visi ten važiavo, ir ten važiavo. Ir tas pirmas perėžimas jau, ten, ką ten tas perėžimas, ten daužta jau buvo, ir, nu, vieno žodžio, jau mašina. Gera mašina. Taip. Ir kažkaip jis netikėtai paklausė, kaip, nu, kodėl tu taip perėži? Nu, tai aš ne. Mes matėm, kam tas raudonas, žinai, sako, aš nežinau. Įsivaizduoju, aš visą laiką, kai pamatau naujus daiktus, man negera pasidaro. Ir aš puikiai žinau, kad jie bus seni. Bet kažkaip aš irgi noriu dalyvauti tame senėjimo procese. Ir aš va tai paėmiau, va jie to, kaip aš pergyvenau. Aš nevalgiau 3 dienas, kodėl aš tai padariau, bet aš nekalėjau. Čia aš nežinau kas, nu negaliu sakyti, kad dievas ar velnės. Nu turbūt jie ten atėjo demonai. Bet kai aš pats, nu, o tai praeidamas, nu galvoju, kokia graži nauja mašina. Ir taip automašiai, ir tik paskui suvokiau, kad jinai perišta jau. Aš net užsimiršau, sako. Nu kaip aš kitaip galėjau elgtis? Tai vat, tas nihilizmas kartais pereiga į tokį, nu, bendravimą tarp žmonių. Kaip sakoma, greitai bėga tas žmogus, čempionas pasauliu, tikrai, ir jisai prabėga pro jūs. Ir nežinia, kodėl pakišim koją, būtinai. Įtrenkėsi, ir tu paskui taip įduji, ha, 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 čempionu.
Ir taip gera pasidaro. Tai čia yra tas nihilistinis taškas, kada mes dzin su tam tikra santykiu tarp žmonių. Oi, kaip galiausiai būti. Taip aš galiu kalbėti ir kalbėti. Čia, apie šitą dalyką aš ilgiausiai ir kalbu, nes kažkaip man pačiam smagu. Ir aš kažkur tai taip, kaip vienuolis ten praktikuoja, nuėjo vienas prašviesėjimą pasieksi. Nieko tu neprašviesėsi. Ir paskui vidury galvoju, rūpūdžiau, jeigu jisai pirmiau pasieksta. Ir po 3 metų ateina, viskas toksai švytė, veidai ir mes taip žiūrim. Nedaug dieve prašviesėjo. Tada mes durniais liksim, ar ne? Ir tada jisai pasako ten vieną kitą, tu paklausi, kaip tau sekėsi, kaip tas, na taip, salundu. Ir jisai buvo bum, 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 taip kaip ir buvo visi. Kaip gerai, ne, nieko nevyko. Galim gyventi toliau. Nedaug tu dievės būtų geresnis už man. A tam taške beveik gali visa tauta sėdėti, arba visa žmonija. Tai žinokit, tai yra cintai 180 laipsnį, kada žmogus praktikuodamas taip pat prieina prie šitos stadijos, kad man tada tampa geri kareiviai, samurajui, o tie praktikuodavus zen lygi to 180, kada tie 2 pirštai žemiau bambukės labai stipru, tas centras labai stipru, širdies nėra, nieko nėra. Po 25 galvų kirtimo samurajus nustojo. Nei veidas jau nevirptelėjo. Tada jam klausia, kodėl nekerti 26-os? Galvoja, gal meilė atsirado. Ranka pavargo. Geras karys. Dauguma šituo ir naudoja tas meditacijas. Tam. Tam. Bet mes perinam į kitą. Vėl į tą paskutinį punktą. Tiksliau 270 dabar, ne paskutinį, 270, kurisai labai. Dauguma žmonių nori praktikuoti dvasinės praktikas vardant tų 270 to punkto, kuris turi magiją. Aš turiu tam tikrų savybių, aš matau aurą, galiu atidaryti čakras, žinau ateitį. Ir dabar matau Mercedes'o vairuotojo akis, kuris vairuoja Vilniui Rulikiškių gatvėje. Mhm. O dabar pasukai jisai. Kas jau per gatvę yra tokia? Valakompiuose, ten mūsų zen centras dalyti. Tai va. Čia yra magija. Nes jeigu žmogus nori magiją, tai tu ją gali ir turėti. Nu, kiti ją pasiekė anksčiau, kai hipiai būdavo LSD, užsideda ir jie mato kiaurai sieną. Tai nereiškia, kad kažkas gali patikrinti, ar jie tikrai, nu kas dabar patikrins, ką aš dabar matau už tų sienos. Taigi nepatikrinsit. Nu, gali telefoną yra, bet vis vien, nu, ką jūs ten skambysit. Nu. Va. Bet aš žmogus taip tikrai mato tokiam akim, kad nu, gal tikrai. Nes mes nežinom. Gėtai ne pas gydytoją, kuris gydo jūs ir sako, oi, kokia jūsų. Čia va tas taškutis, čia rodo, kad kepinys negeri. Nes naiva, aš tokioj programai dalyvau. Čia vakar rodyta lanka kažkokia. Ir ten viena moteris, kuri nagrinėjo ten veidų. Ir pagal veidą, nesako, va, kepinys negeri, inkstai negeri, taip ir taip. Tu vandens pergeri, arba, pavyzdžiui, dar geriau pasižiūri į nosies galiuką ir sako, kodėl turite geriai mėtų arbatą? Iš kur jis žino? Mato, per nosies galiuką, laisvai mato, supranti? Tai aš visu. Bet tai, nu gerai, gal sutapo, bet kartais taip, ne, ne, nebūk piktas dažnai, nu, nes tavo ausis pastoja va šičia, keičia spalvas, nuo raudonus lygi geltonų. Ne, tai kad pikti, tai mes visi esam, tai čia nieko tokio ir kad čia skaičia, nu tai... Ir ta žmogus, a, tai jisai šitaip, nu, tai, tai tada, tada aš, va, ta moteriškė šalia manęs sėdėjo, jinai tikrai baigusi mokslus ir pasinišė Maskvoje, ten žino tuos visus dalykus. Ir mes kalbėjomės prieš tą laidą, jeigu jūs tą laidą matėt vakar. Nu, aišku, jūs nežiūrit čia, Klaipėda, tai jau ten atlalka. Nu, tai va, bet vis vien. Aš jūs klausiu, sakau, pas mane rūkštingumas pakelės.
Nu kažką reikia klausti, jeigu žmogus gydytojas, ne? O jis pakėlės, nepakėlės, bet čia normalus klausimas, ne? Rūkštingumas pakėlės. Tai jo, vieni sako, vaikeliu, kiek vandens geri? O ne pastoju vandenį geriu, sakau, nedaug gerk vandenį. Bet jis nežiūrėjo į mane, nes aš apgavau pas mane, nes aš nebuvau pakėlęs tas rūkštingumas. Aš tik patikrinau. Tai va, čia yra magija. Ir aš taip... Jei jūs matote, tai yra ne tai. Jei jūs girdite, tai yra visai kitai. Plastikinį Baltijos jūrą šoka ir dainuoja. Vat toksai, toksai punktas. Tu gali tada apskrieti visą pasaulį per vieną sekundę. Atsidaro tam tikri, tikrai atsidaro pa žmogų tam tikras supratimas. Tu gali matyti kito žmogaus lygas, kur anksčiau nematėjai. Tu gali matyti kažką tai tokio per tas praktikas, per tas meditacijas. Arba paprastas žmogus žaibo trenktas, pavyzdžiui, ne, trenktas, bet žaibo trenktas. Jis gali kažkokias įgauti energetinės savybės, gydyti žmonės daugumoje. Atsiranda tokios sistemos galbūt kaip reikiai. Atsiranda tokios sistemos, kurios gali, kaip mauriai, kokiu masažas per tuos. Ir žmogus tada jisai suvokia, kad jis turi tam tikrų savybių, kurios gali padėti kitom žmonėm, jis gali gydyti. Jis gali matyti ateitį, gali išvaražinti labai aiškiai, nu, su kortom. Ir tai žmonės gali tikėti. Ir tikrai tas žmogus atsiranda tokia. Čia dvasiniai praktikoje. Kai ir dauguma žmonių galvoja, kad tai jau yra dvasinis rezultatas. Nes tikrai tai yra neįliniai daleiskim žmonės. Tai yra tikrai ir tas. Ir aš, vat, pas mane po spektaklio atėjo žmogus, jisai ten kažkaip tai priejo tie žmonės, jie galvoja, kad aš iki kovų menai susiminėjo ten nu, ir sakė, čia gerai, viskas ten irgi buvo gerai, čia, čia nu, tai va. Ir sako, ir aura tavo gerai buvo, visa gera aura buvo per spektaklį ir palinkėjo man sėkmės, padėkojo už tą aurą ir išėjo. Vat matė žmogus, sako, jeigu būtų bloga, tai būčiau net nežiūrėjęs. Tai gali būti, ką čia gali žino, daleisk. Pats, negi niekas nėra kaip matyti aurą, jokios mokyklos nėra, kaip fotografuoti. Yra kai, kas mato, kas kažkas net. Ir šitoj situacijai dauguma mokytojų ir siekia. Atsiranda tie stebuklai, atsiranda tie išgyjimai, atsiranda kokie nors ten... Ha! Nu, suprantat, ten Vytas jau norėjo išeiti, dabar kai sušukau, jisai, nes aš nenoriu, jam bum, jisai vėl atsibūdo ir dabar stovės ilgiau. Man, aš jį matau jo. Aš jaučiu, kad jis norėjo išeiti, čia ne jums buvo skirta. Tai biškai pažadina. Nu, atsiranda tam tikri dalykai, kurie, va, man, kaip mūsų meistras, įlipo į lėktuvą pilna keleivių. Čia va, Amerikoje. Ten 200. Nu, lėktuvas skrenda iš vieno taško į kitą, pačioje Amerikoje. Nu, visi sulipo, segasi tos diržos, dirdėsi, dabar mes skrendam taip į tai, pilotas ten kažką tai kalba. Nu, ir tokia biški tyla. Žinau, tokia tyla. Ir taip jau. Nu, prie skrydį visi taip tyli, nes neaišku, ar nusileisi. Nu, suprantate. Tokia tyla, tokia jinai, tokia... Pasamoniniai, nesugalvoti, tai visi taip, biškiai taip, žinai, kas nors ten kažką bandų daryti, gal čia mes filmą žiūrėsim, bet tokia tyla, pakiltai pakilsim, o, nu, tai va. Ir kai tik tas lėktuvas jau žuk, ir tik tai pradeda jau nuo žemės atsiplėšė, jisai jau ima, ir biškiai jisai taip, žinau, ir taip biškiai visi taip atsilošė truputį, nu, kaip mes tai imkim, ima aukštė, ne, ima, tai, jis tai kyla į taip biškiai salai. Ir tuo metu jisai vėl taip pat, kaip aš sušukau, ką? Jis vizuoja, o ten tyla buvo. Ir šis nebuvo ten tyla, ten buvo baimės aprakinta tyla. Nu, maždaug tokia. Stiuresiai pribėgo, jie tau, kas jam, bloga pasidarė, kas tu sramei. Ir tie jau mokiniai, gal jis užvalgė kokių grybų ar ką. Nu. Ir tada nedrasu klausti, mokytojas visgi. Ko čia reikauji, tipo, adurna? Neklausi, meistras. Pats prisiprašiai būti jo mokiniu.
Tu dabar jau nekaltink už jo veiksmus. Tik tai stiuardesė sakyk, tai gal jam vandens? Nu, gerai taip. Nu, tai pakilo, ten daugiau nešaukė jau. Tai čia gerai, nes galėjo būt. Visi galvojo, kad čia dar kažkas bus. Stiuardesės irgi žiūrėjo taip. Vieną pastovę stebėjo. Ir apsirengęs dar tokiais drabužiais, korietis. Nu, tokių nebuvo lėktuve visai. Dar nebūtų terorizmo, bet buvo keistų žmonių. Nuo alkoholio, nuo narkotikų. Amerikoje buvo keistų žmonių. Nuo narkotikų ten jie norėdavo išeiti į parduotuvę, žinai, ir bardavo, išleiskit mane, man laikas priduot arą. Žinokit, kaip tokie būna. Sako, kad čia 10 km aukštis. Ne, ne, išleiskit, man čia reikia. Tai būdavo tokių atvejų. Nu, tai stebėjo jį, kai nusileido, jau ten visi sutiko ir jie ten važiuoja. Taip, kai jau jam, taip, po, jau kitą rytą jisai mėgsta omletą, tai va. Nes omletas yra pas geriausias maistas, kai keliauji daug, nes omletą gali bet kokioj valstybėje rasti, ne? Tai va. Tai jis, kaip daug keliautas, valgo tik omletą. Nu, tai va, tai tam omletą jam padarė. Jis pavalgė omletą, kai jis pavalgo omletą, labai gerai jaučiasi. Tada galima klausti visokų dalykų. Neklausk prieš omletą, nes ten, nu taip. Tai po to omletų paklausė, meistrė, ką reiškia tas jūsų, jūs ten viskas gerai buvo? Tai vienas paklausė, kuris artimiausias, bet jie du buvo. Koridoriai kažkur tai apie 15 klausė, o kitas diktafoną pametė. Nes jau visiems labai rūpėjo. Aišku, meistras tai pamatė ir tos 15 už tų durų, į tą diktafoną, ir tą tokį, kur, tam kitko mes tik tai dviesi čia, tam, kas nes jį sakė, tu paklausk, nes, nu, kiti bijo, ne? Tai tas paklausė, o visi kiti jau su diktafonais jau laukia, nu, kas čia bus, tai neugi mūsų meistras išprotėjo, tada mes eisim namo, ne? A ko čia būt pas išprotėjusio meistrą? Bet jį reikia patikrinti, zene, visą laiką meistras tikrina. Nu, kaip tu gali būti mokiniu pas meistrą, kurisai neaiškaus protų? Tada, okei, okay, bye bye, tu ten būk su savo neaiškiu protu ir mes aišim ieškot kitą. Ypač, kai žmonės, ten jo studentai, jie labai gė, Harvardą baigė, oho, ten aštraus protu, ten labai aiškiai jį ten tikrina. Ir mušt gaudavo jisai ir kojas jam pakiždavo viską, ar jis tikras meistras, ar netikrinu ten. Ir gražių merginų jam užsakinėdavo, ar jisai laikosi celibatą, aišku, ten žmogus biškiai ir sunkiai jam būdavo atsispirti. Tai va. Taip, čia išbandymai, čia meistro išbandymai, dėl to ir sakau, šiandien linkiu Miohė sunim, jinai praėjo šitą kelią. O tai jisai pasako, nu jo, sako, tas pilotas buvo susipykęs su žmona prieš išeinant į tą, nu, savo reisą. Ir jisai galvoja, ir kai tas lėktuvas šitaip kilo, jis užmiršo tą ryčiak ir būtų va taip ir apsivertęs. Na. Ir kai jisai tą energiją paleido, pilotas to negirdėjo, bet energija, kad krūptelio, kaip dabar Vytas, kuris norėjo išeiti, ir va dabar liks lygi galo, keiks mane, tai va, ir jisai tai, ir tas lygtos žak, ir jisai net prakėtas jį išpylė. Tai tie studentai nedurni, jie iš karto susirado tą pilotą, kokį linijų skrydo, kas apie tai, ar tai tikrai, ar ne? Nes, nu, tas tai gali nesąmonį prikalbėti, reikia patikrinti. Jis mane irgi tikrinkit. Pasirodo, kad taip ir buvo panašiai. Tik jis nežino, kodėl. Sako, užmiršau, vat taip. Jis negirdėjo šitų. Nu, vat kažkaip jie įsiaiškino. Nežinau, kaip tai jam pavyko, ar čia tikra ta istorija, ar ne. Bet vadinasi, tas žmogus turi tam tikrų savybių. Tada mes meistro klausim, jeigu tu toksai stiprus, jeigu tu 270 punktų esi tame magijos, kur tu gali, taigi, jeigu tu darai stebuklus, tai kiek tu studentų turėsi? Ką tu, kokiame, a kuo daugiau studentų, tu daugiau, nu, tu geriau gyvensi. Nu, vienu žodžiu, nu, žinot, daug studentų, gera mokykla, didelė, nu, visiems smagu. Ir tam, kuris jau iš vis nieko neturi, tam prisiglaus bus gerai, nu. Čia tokia yra tradicija, kuo daugiau, tuo geriau, nu, taip. O čia, sako, mūsų tik tai keli ir tu nieko nedarai, kad būtų tų mokinių daugiau. O čia, va, sako, ne. Ta sako, mes galim, meistrai daleiskim, galim, kai kokia nelaimė vyksta, kažkokias ekstremaliai situacijai, tu galbūt gali matyti ir tą, ne taip, kad aš matau tavo aurą, bet matyti tą aurą, kad jinai dingo ir kad tas žmogus, va dabar su juo kažkas atsitiks nelaimė. Tu gali tai matyti, tu sakai, ei, Andžela, ateik pas mane šiandien vakare. Tai kad tu meistras, ai, nieko tu. Ir jūs išgeriat arbatą, taip ir taip,
ir jinai vat, nepatenka į kažkokią avariją. O jo, gražu. Niekas to nežino, gali būti. Bet tai yra tik tai jam suvokimi dalykai. Bet kiti žmonės tuo, kai pasiekė tu kažką, tai wow, per tas praktikas, per tos metus. Ir vieną dieną tau, bum, atsiranda, kad atsiranda specialus mąstymas. Nu, tai aišku, čia gal ne visiems, bet jeigu kam nors. Neusibūt šitam punkte, neusibūt. Neparduokit pigiai savo tos tikrosios energijos, kur nereikalinga 360 punktų. Tam paskutiniam. Nes suvokti save 100%, tai nereiškia, kad kažkokia magija ir tu panašiai. Ne. Ir jeigu tu nori praktikuoti, jeigu nori pradėti meditacijas, jeigu nori pradėti kažkokius, nu, kažkokias tas praktikas, vien dėl to, kad gal aš kažkoks ypatingas, gal kad aš kažką turiu daugiau negu kiti, ir galbūt dabar įsivysis, ir kad aš pasieksiu kažką, tai kas bus? Bus geriau negu buvo. Nes tavo mąstymas yra tame nuliniam punkte. Aš nepatenkintas dabar, kuo esu. Tai dabar, jeigu aš praktikuosiu, jeigu aš medituosiu, tai man pasikeis ir bus geriau. Kai aš vienu vienuoliu paklausiau, ką veiksi, kai pasieksi prašviesėjimą. Nu, iš Lenkijos jisai praktikuoja, nu, gal 5 metai. Koks čia prašviesėjimas? Mes dar tam nuliniam stadijoje esam, žinot, plaunam tos indus. Bet visi laiką, nu, svajonė yra apie kažkokį, nu, ten bum. Nu, pradžiai, dabar jau nebėra. Bet pradžiai gi būna. Ir o mes laikomės celibato. Žinai, sako, o jis dar jaunas vienuolis, jaunas vyras. Sako, jeigu aš pasieksiu prašviesėjimą, tada galėsiu, nu, nesilaikyti celibato, nes meistras, nu. Vat vienintelis svajonis, sako man. Nes taip sunku, kai tos korietis gražios ir viskas. Ir plus vienuoliu tapo dėl to, kad su mergina susipyko. Nes, okay, žinau, kai jauni žmonės. Aš einu pas kitą. Jeigu išėsi pas kitą, aš vienuoliu tapsiu. Tikrai? Nu, pamatysi. Nu, tai ir išeina. Nu, tas ir vienuoliu tampa. Nu, tai koks tas vienuolis? Ir žiūri į kitas vis laiką. Tai čia daug tokių. Dauguma vienuolių vyrų tampa dėl to, kad turi problemų su savo moterimi. Čia faktas. Bet jie ilgai nesilaiko. Nu, aišku, jeigu jau metuose, toks kaip aš, pavyzdžiui, tai jau nėra kur dėtis, nes ir moterį daugiau nesurasi. Bet jeigu dar jaunas, tai va. Tai va šitą energiją, tai tu net nežinai, ko tu sieki. Tu net nežinai, pradėdamas praktikuoti, koks tavo paskutinis tas rezultatas. Iš vis, ko tu čia sėdi, parėtės tas kojas 8 valandas, kodėl mes darom om. Nu, galiausiai man patinka būrelis. Man patinka jogos būrelis. Ten mane paglostų, parodo tą asaną, aš pardaru tą kojytę. Ponia, kokią gerą asaną padarėt, biškia aukščiau liemenėlį patempė. Oi, jeigu nufotografuotų tą asaną, tai visas Facebookas apsijoktų, bet kaip gerai, ponia. Kaip Jozukas kalbėjo, kaip jūs gražiai atrodot. Žinai, nu, ponia, nu, suknelė, tai reikia parduoti, nu, tai kaip jūs su tą suknelė, kiti tai ten, žinot, nu, kas tau ten durinė tokia pasiūlo, tai va. O taip, tai, nu, tai kasgi gyvenime, tai ne viršininkas, ne vyras to labiau, nu, ne vaikai, ha, vaikai, tai iš vis tik tai jiems pinigą duo. Niekasgi nepasakys, kaip jūs, ponia, gražiai atrodot, kažkokiu asanai. Ir kada klausia, tai kur jūs, Marytė, einat? Einu į jogą. Wow. Tai ant galvos dar ne, bet jau pradedu palaikant 3 žmonėm pastovą. Suprantat, kaip yra nuostabu. Dėl to, kad o kur daugiau aš rasiu tą būrelį, tas žmonės, kurie smilkaliukai, dar vat, uždėtam tas rankas, va šitai, čia va, tokia mūdra yra, ir visi kartu. Om Shivaya, om. Nu, gražu, neprisilieti prie tos tradicijos, kuriai ten 85 milijonai metų nuo akmens amžiaus. Tai va, nu daleisk, nu sena labai. Taigi, o čia vat, ir visi sueinam ir panašiai, ir ta instruktorė, nu, kiek čia tie 20 eurų, nu, kas čia yra? Tas pas kaip kalifioras, ar ne? O čia nors, tau bus, gali būti toks variantas, bet kiti žmonės tam paskiria visą savo gyvenimą ir nežinotumė, kam principė. Nes apie tą prašvysėjimą tai nieks nežino. O tas, kas žino, tai niekali patikrins, ar jisai tikrai žino. Zvazuoj. Tai paskui pas tave atsiranda kažkokie tokie matymai, energija atsiranda ten. Nu, gali, pavyzdžiui, dėktukų dėžutę ten judinti ir dar. Nu, padaro, tai kas čia yra. Nu. Tai gali judinti visą gyvenimą, galvoti, kad šitą aukščiausias pasiekimas.
Bet tada tu prarandi tą tikrąjį pasiekimą, vardan ko tos praktikos ir atsirado. Taigi joms daug daugiau metų, negu mums visus dabar sudėjus mūsų metus. Čia esančių. Ai, neskaičiuosiu, čia labai daug, tai va. Vytė, kiek žmonių ten suskaičiuosiu, už 5 minučių pradėjau. Tai va. Reikia prašyti kažkieno pagalbos, išeiti iš to taško, išeiti. Ir tada, ką tu matai, ką tu užuodi, ką tu girdi, visa tai yra tiesa prieš jūs ir nieko daugiau. Tada jūsų gyvenimas vyksta čia ir dabar, be jokių pastangų, momentų nuo momentų. Akys atvertos, ir nėra taip, kad man tas patinka, man nepatinka, man tą patinka. Tu aiškiai suvoki savo situaciją, kitų situaciją ir tavo veiksmas iš to suvokimo taip pat yra tiesoje. Viskas pasiekimas. Tai jeigu dabar iš to visų ratų padarius išvadą, tai reiškia, kad jūs, kurie dabar sėdi čia, ir taip pat ir aš, ir tie, kad mes norim kažko būti, tai tas mūsų pastangos ir rezultatas, jis yra šitam momente. Tai ir yra tas prašviesėjimas. Nieko, nieko jame nėra ypatingo. Tai kam siekti dar kažko, jeigu tu ir esi pasiekęs tą momentą. O jau praradau. Dabar tas momentą. O jau praradau. Dabar tas momentą. O jau praradau. Dabar tas momentą. O jau praradau. Meditacija tai yra, kada leidėsi susilidėm nuo aukšto kalno. Nuo aukšto kalno susilidėm. Aš kaip slidininkas senas, tai žinom. Per kiek laiko nuvažiuoji nuo aukšto kalno? Čia toks kalnas, kad aš juo leidžiuosi jau 55 metus. Kai leidėsi nuo kalno, tai tu nestabdysi tas slides. Ir oi, kokia pušelė graži, ten greitis yra. O Juozukas pravažiuoja, arba telefonu pakalbėsiu. Ne, tik tai įkvėpi, iškvėpi. Tas greitis, įkvėpi, iškvėpi. Ir momentas nuo momento turi būti aiškus, neatsipalaidavęs, nukrisi. Nukritai perverčiai, ligonė biškį sugydo taip ir taip, bet jau tas leidimasis, tu negali sustabdyti to. Jis yra. Niekados neįkvėpsi antrą kartą. Niekas pasaulyje neįkvėpė antrą kartą. Atrodo, kas čia tokio? Neįmanoma. Neįmanoma. Jeigu gerai paėmus, jeigu taip gerai paėmus, o tas, tai kur ten slidės? Įsivaizduoji, kokio greičiu žemė sukasi aplink saulę. Kokiu greičiu dabar jinai, kad mes net šešėlį matom, kaip juda. Tokiam atstume. Tu lėktuvus skrendi, palauk, net nematai, kad keičiasi. O čia būna, kiek ten 100 km/h, vos netu. O čia juda dar greičiau, mes dabar, kai visi išprotėję, sukamės aplink saulę. Ir tas mano, tai jau 1000 km. Mes to nejaučiam. Kaip nejaučiam? Labai jaučiam. Kai sutems, tai iš karto pajunti, o jau tamsu, tada šviesa, pim. Bet tai nuo ko tai parein? Laikas. Niekas negali įkvėpti laikę antrą kartą. Kai tu šitą suvoki visų savo esmę, visų savo kūnų, tuomet tu suvoki, kad tu nieko negali laikyti. Ne tik per amžių, bet tu negali net ir momente laikyti. Tada tu paleidi ir esi laisvas nuo bet kokio prisirišimo. Tai esi pats turtingiausias žmogus, turėdamas tą momentą nuo momento. Ir tai visai aiškai nieko nereiškia. Nei su pinigais neturi nieko bendro, nei su padėtim nieko. Tai turi bendrus tiksai su tuo, kad tik tai kol kas
kol kas mes daugiau nežinom, kad tik tai šitai žemėje gali atsirasti tokie, kurie kalba ir kažkas klauso. Žmonės, kurie gali tai suvokti, nes yra jau daug tūkstančių metų, kurie mokytojai tai moko. Ir jeigu tu prisilieti prie tos senos tradicijos ir neveltui, gal dėl to mes ir atsiradom šitoj žemėje, kad būtent tai suvokt, o ne kad bum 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 kažką tai kur čia kur nors, kam į kepinės, o kam paleisti brandolinę, o kas ir taip, ir tokias ir taip, kur čia mūsų valstybė, kur čia kita valstybė. Kažkokias nesąmonės išdarinėjai. Bet tas kūnas, jisai yra duotas daug didesnės galimybės turi, negu viens kitam snukius daužyti. Čia jau faktas. Tai gal dėl to čia mes ir atsiradom šitam pasaulyje. Gal čia ir yra ta išdava to žmogaus, tas atsiradimas, to kūno. Kai nuvažiuoji į Korėją, nuvažiuoji į Kiniją, ateini į tą jų įstaigą, kur gydų žmonės, ir tu pamatai žmogaus kūną, nu, siluetą. Ir jame, can ci ciu, can su ci, can ci ciu, ca. Tu matai taškai, kurie turi savo pavadinimą, daug taškų ant kūnų nupieštų. Tiek išmargintas tas paveikslėlis. Ir tai yra kompaktūriniai taškai. Tas reiškia ta, čia yra meridianas toks. Tu pasižiūri dabar, nu, pas mane yra vienas spuogas čia, kitas man, aš nematau jokio taško čia. Ką jie čia pieši? Pas mane tai nėra to. Nu, nėra čia taško jokio. A jie nupiešė, va, kad čia yra kažkoks taškas ir jis atsakingas už širdį dalės. Nu, kokia nesama. Ir kai aš nueinu į jų tą gydymų įstaigą, kurioje, ir išeina vienuolis, kuris galvoja subadyta adatų, ir aš išeina kaip koks kosmonautas tokiu. Ir tas vienuolis gerbiamas labai, jis už mane vyresnis, mes visi lenkiamės ir prunkšėm iš jo, ir dar nuotraukas padarome, Facebooką net įdėjom. Nu ką, tokiu retai pamatysi. Ir tada klausė, su nėjom čiku buvo tokie, jau apajo? Mavome čiku, apajo. Sako, man kelius skauda. Tai kaip tau kelius skauda, jeigu tau galvą subadė? Nu kaip gali dabar? O tai nuo to badimo bus geriau? Nu tai, sako, tai aš jau, sako, numažins pas tą gytojį. Tai net klausimų nekyla, kad bus blogiau. Tai būtų blogiau, tai neįt. Kažau, kelius biškį paskaudėjau, ten kažką pakėliau, kažką tai užnešiau, suspaudė, jam tos taškus jam praėjo. Svazuoji, galvoji, o tie, ką tu pridėjai, o taip atrodo. Ir jam keliai pasitvarkė. Mes nežinom savo kūnų visiškai. Tai ką čia kalbėt, čia apie gydymą, o kai tu pradėti ten dvasinius dalykus daryti, kokias jis turi galimybės. Tai ir neverta kartais gyvenime biškį pabandyti, o ir kai dar yra mokytojai visai netoli. Aišku, gali būti ir būrelis, ir asana, bet jeigu tu suvoki, kad tas momentas ir aplinka labai svarbu, dėl to mes ir sakom, sanka. Sanka tai reiškia bendruomenė. Tai, tas būrelis, ta bendruomenė labai yra svarbu. Pas mus Zenė, tai mes nu, nesam draugiški tarpusavyje. Mes tokie visi tokie. Mes vazuojate, aš atėjau su problema, ta žmogus su problema. Tai kaip mes galime visi drįsti, nieko aš pozityvos nematau, nes visi tokie patys kaip ir aš. Tai mus belieka tik tai sėdėti ir aš tų veidų nenoriu matyti. Nes aš noriu matyti šventą, taip ir taip, bet aš žinau, ką jis ten veikia, ką tas veikia. Aš žinau, kad tas ten, sako, prieš kitus. Klausė jau čia, vat, kaip vat dabar mano draugas, aš ten sėdžiu jisai. Ir klausimas, kur, ar jūs kavą geriat? Ne, mes kavos negeriam. Nu, tai kad negeriu, kad vakar, bet tikai aš vakarį su jo geriau. Taigi meluoju. Tai aš jau klausiu, sako, kodėl tu žmonėms nebūtų, nu tai kaip aš pasakysiu, nu aš gal nustosiu tą kavą gerti, čia negerai, bet žmonėms reikia, kad tikėjimą, taip ir taip, nu baigtų, sako, pasakykit, tu kavą geri. Ir man, nu, kodėl jis meluoja? Tai mes matom tuos dalykus, jis vazuoja, kuo žmogus arčiau, tu to labiau įmatai, kuo tu labai įmatai, tu labai jau nenori matyti, nes tiek, nieko gero nematai. Jau kai toli žmogus, tai tu jau nematai, bet tu susigalvoji apie jį, ką tu turėtų matyti. O susigalvoji visą laiką, nu, kad geriau būtų. Daleisk. Bet kai priartėjai, kad tik koks mokytas būtų. Visą laiką mes matom tuos fizinius dalykus. Ir prisimenu, aš tokį juoką, tokia mergaitė, jaunutė, iš Lenkijos, tokia idealizuoja tą, atvažiavo čia, o, dabar jau prašvėsės, kiek ten, 3 mėnesiai, ha, jokių problemų.
Aš šitoj, iš darbo išėjau ten apie taip, tai vaidavė kapeikų ten nusivažiuoti ir, nu, aišku, mūsų meistras kaip visą laiką paskiria tas jaunas mergaitės, kad plautų jau kambarį. Nu, ryte valytų. Nežinau, kodėl, jam kažkaip patinka, kad jauna mergaitė plautų jam ten toletą valytų ir panašiai. Nu, kiekvienas turi savo. Tai va. Nu ir neplauna, ir mes ten dviese vienuolėje, tokia seni, galvojame, ai, nuobodu čia, vat, naujų žmonių atvažiavoja. Nu, žinot, kaip kokia armija, jau mes ten viską žiedam, taip ir taip, aš dabar laukiu, kada man leis išvažiuoti į kitą šventyklą, dar neprasidėjo atsiskyrimas, aš šiandien jau nebūsiu su tais vaikais, aš važiuosiu ten jau su tais seniais sėdėsiu, nu, medituosim, tai aš taip žiūriu, o čia vėl tie jaunimas atvažiavo, aha, tokia kaip ir mes kažkada buvom, tai mes atėjom, žinai, sakom, tai tu tualetinį popierį čia padėjai, padėjau. Tai mes paimam ir išnežiam. Tai jau kodėl Zen meistrai nenaudoja tualetinių popierių? Ir taip iš toli stebėm. Jinai dabar, tai naudoja dabar tie Zen meistrai? Ar nenaudoja? Ne, jeigu tu prašviesies, tai gal tau nereikia to tualetinių popierių? Nu, taip turėtų būti. Bet tai dabar, ar jau man klaust? Ar jums reikia? Ne, tai. Tai, nu jo, išgirdu, negalėjom susilaikyti, bet juokas toksai, tada į pykos atėjo, atėmė iš mūsų tą popierį padėjo. Suprant, kai arti tu den numatai žmogų, tai labai sunku, bet ta bendruomenė, tas įėjimas kartu, tas buvimas kartu, dabar mes atliksim kido. Sunki praktika, ten lakstysim, sėdėsim, tikrai ten... Nu, su grafiką surašiau, dar tokį lengvesnį, kelsimės tik tai penktą ten, ar kada ten, ne antrą, turėtume antrą, gal dar sugalvosiu naktinį, jau gerai eisės, tai oras gerėja, tai visiems paspausiu dar, bet bijau, nes iš proto paskui išėjus, tai ką, aš gydyti, na tikrai, kai žmogus pervargsta, jeigu darosi tas praktikas, jis gali išproti. Taip, čia gali, nuo pervargimo atsiranda tenai visokie tokie dalykai ir žmogus elgiasi neadekvačiai, tai šito nenoriu spausti. Nes mes paprasti čia žmonės esame. Tai, tai čia, kaip sakoma, papasakotą ratą, bet principė, nieko nereikia ieškoti. Visa tai, ką jūs ieškot, yra prieš jūsų akis. Prieš jūsų rankas. Prieš jūsų užpakalį, kurį dabar liečiat prie kėdės. Nu, arba kojos, kuris. Visa tai yra. Jeigu mes norim kažko suprasti, kažką būti geresni, kažkokiai praktikai, ne. Tai vyksta savaime. Jeigu pats pastebi savo pasikeitimus, užbrauk. Jeigu kitas pastebi, nusistebi, kaip tu žinai. Turi būti natūraliai. Nes daug mes turime mokytojų šiam pasaulyje ir jie kabo ant kabliukų. Kaip jūs, ponė, šiandien gerai atrodot, kaip jūsų ten vedės, ką jūs... Jūsų ir va, čia biškį pataisysim tą aurą pas jūsų sėdėjimą, asaną, bet jums tikrai yra. Nes aš puikiai matau, kokie mašinos rakteliai pasiekė šiandien. Gera mašina. O kodėl negali būti mano studentė? Ir aš pagirsiu ją. Ir kada jūs po 5 metų jau neturėsi nei kapeikų, ir tada tas mokytojas ieškos kitų. Ką gali žinot? Kiekvieno žmogaus noras, nepasitenkinus esam situaciją, tas noras būti kitu, gali būti pagauta kaip žuvelė ant kabliukų. Tada jau nesigailėkite, nes patys pasirodyt. Įsivaizduojat, žvejį žvejoja. Kimba! Ir ištraukia ten raštelis. Nesu tokia durna ant tavo kabliuko, aš nekipsiu. Žuvis eglė. Ir išnyra toksai. Maskį nusėjimą. Kaip sekasi? Nieko. O tu ką tu čia veiki? Nu ką, žuvis mokau skaityti, rašyti. Vėl bulim. Būtent tas absurdas, būtent tas, kad mes ir esam to žuvelis, kurie nemoka skaityti. Paduokim tiems kabintojams, o tuos. Atleisk. Tain, paim. Vat būtent, tas pasitikėjimas esamas savo situacija neprileis prie mūsų netikrų mokytų. Mokytos niekados neleidžia, kad būtų jį gerbtų ar dar panašiai. Labai jam reikia. Jis daro žmonės laisvais, pasitikėčiais kiekvienu momentu. Tuk, tuk, tuk. Tai yra tikras mokytas. Man pavyko tokius suras. Kiek mes tikrėdėjau? Žinot, kaip mokyta tikrai? Mokytoja.
Andrėjus apie jūs blogai vakar kalbėjo, žinot, aš nežinau, ką daryti. Bet tiesiog prie kitų pasakė, kad jūs ten tą ir tą. Tikrai, nu tai. O kas dar? Nu tai už vakarą Andželą kalbėjo, paskui darai. Nu visai apkalba, visai ir... Aš žinau, kad jie mėgsta jiems tas kitas meistras, jie jau mokė. Rūpūs, aš taip ir žinojau. Nu tai va, tai tu man daugiau viską papasakai. Nu aš aišku mokytų galiu papasakoti. Aš visą laiką su jumis. Nu. O kai jisai pasako, tu ką, paukšt per makufelį, ai, tu dar turi laiko išdairytis meditacijoje? O, tai jau geras mokytas. Patikrinkit. Tik tai labai gražiai taip. Aš žinau. Žinot, mes mokame įlysti, ne? Tai paskui ištraukti labai sunku. Taip kvapas toks buvo. Ai, tai. Nu gerai, čia labai asmeniškai dalykai ir privačioj tik tai vietoj šitie vyksta, niekas net nežino, ką mes padarėm ir su kuo. Tai va. Vat būtent, turi žmogus pasitikėti ir tikėtis. Tą momentą, kurį tu turi, nėra nieko švento, apar to, kai jūs žiūrit rytei į veidrodį. Tas yra šventas. Kaip yra mokymai? Įžadai. Dievui sakė. Tas. Ir nebasnuk pirštus į kitus. Tas. Nesi tapk. O jeigu ten yra kažkur kitur, o dar 5 nurodys kur, tai nesigailiai. Pakliuvęs ant kabliukų. Nu senų senoviai nebuvo nieko, kas tiktų grobi. Tik mokytojas ir mokinys. Dviejų žmonių santykis. Nebuvo nieko, į ką kažkas tokio. Tik tai per mokytoją. Negali daryti monopolijos iš žmogaus noro tikėti. Atleiskit. Nuveda į negražinamą vietą. Tik tai tap nepriklausomas. Tikėjimas jis yra jau prieš mums gimstant. Pats žemės sukimasis jau tai duoda. Tik tai pavadini tai, jo prarandi. Tai kam dar išdaryti iš to biznį? Čia yra labai svarbu. Gerai, klausimai. Nu, klausimai dabar. Taip. Kita kalba medituoti. Kaip? Kai užduojate savo klausimą, turbūt zen yra klausimas, kas aš esu. Užduojate klausimą lietuvių kalba, anglų kalba, koreiečių kalba. Iš pradžių uždaviau lenkų kalbą. Huojam. Anglų kalba jau vėliau. Ale tai buvo, lenkų kalba tai nebuvo. Co to jest? Kas tai yra? Toks buvo klausimas. Va. O dabar kokią kalbą mane paklausyti? Lietuviškai. Kodėl? Nes kalbu lietuviškai, jūs kalbate lietuviškai šiandien. Tai kodėl klausit? Įdomu. A ne? O jeigu atsakysiu, kad nežinau jau niekados, bet visą laiką klausimas yra hebrajų kalba. Patikėtum? Taip. Jeigu taip sako. Ar buvai pametus piniginę gyvenime? Buvau. Ir o tas momentas, kada jos nėra, prisimeni? Taip. Kokiu klausimu klausiai? Kur ta piniginė? Ta pačioj pradžioj. Pačioj pradžioj. O tai, cap nėra. Kokia kalba buvo? Va, būtent tas susimastymas, jis neturi kalbos. Tas atsitikimas su žmogum. Tavo draugas vakar buvo ir šiandien jisai numirė. Jis neturi kalbos, tas šokas. Tas šokas, jisai, o! Jis nėra, kad tu klausi atsakymą, jis šokas, kad tu negali rasti to, kas tau gali atsakyti, kur tau piniginiai, kodėl tas draugas išėjo. Tas labai trumpas momentas, kuris sukelia tau tą šoką, jį tu negali pasakyti, kad tu esi, kaip tu gali būti, jeigu tu nežinai. Nes vis laikai žinoji kažką, tai jau dabar... Ir ta būsina, o, jinai neturi, jinai tokia bendra žmogiška. Į tą būsiną nukelia prieš tai, kada iš vis žmogaus dar nebuvo.
tą būseną, tą šokinį, kad net, o, ir toj būsinai, tu esi toj būsinai, kada net žemės dar nebuvo. Toj būsinai, kada dar visatų nebuvo, nes ten ir yra tas, o. Tai nereiškia, kad dabar, tai kada ta 12 išmuš, tai laikas sustoja, kas yra, viršininkas piniginį pametė, aha, palauksim. Nu ne, laikas eina. Viskas sukasi, tik tai tu sustojai laike. Vadinasi, tokio kaip tu nėra. Kai tokia būsena momentas nuo momentų, meditacija išlaikai, o kas tas, tai neklausi, ten jau gaunasi. Tas šokas, momentas nuo momentų, tai ne tik šokas, o tu velnis, bet jisai toksai, jau per daug metų meditacijos, tu suvoki tą būseną. Ir nėra nieko tokio, nes ramiai sėdė labai. Nėra nieko tokio, ir kojos ten teisingos ir panašiai. Nėra tokio nieko to, kad tu gautum tą atsakymą. Ir tas būsen tokio, o jinai neduoda tau jokios informacijos. Tik tai, tada tu truputį prisilieti prie tos amžinybės savo. Užmirždama save, užmirždama savo nuomonės, taip ir taip, toj būsinoj būdama, tu suvoki tą bendrumą, tos visatos, tavo mirtis, gimimas nėra, nes tas jau prieš tai. Va tokia būsen, tas metodas, jis yra vienas stipriausia, nes tas kas tas, jis turi būti išgyventas. Kada piniginė pamėtė, tai čia buvo, o, ir nuėjau. Nes radau kitą, taip ir taip, paskambina, bababa, ir paskui prasėjo mąstymas. Tada jau kalbėjai lietuviškai, mąstėjai, kalbėjai, bababa, bet tas, o, jis neturi nieko tokio, net žmogiško, vadinkim, ką mes įpratę turėjai. Ir tai yra tas metodas mūsų psichologijai. Tada jaukia mintis neturi vietos įeiti, nes tu, o, kas, pizza valgys, tu kokią pizza, jeigu tu, vat, ką tik nerandi piniginį, a ne? Tu net nežinai, ką atsakyti, nes nėra to, kas gali atsakyti, tik tai, va tas ir leidžia būti kartu su žeme sukant, su visais tais ir būti čia ir dabar. Va čia ir yra ta technika meditacijos, kuri tai jaunam žmogui sunku tai patirti. Bet kuo daugiau tu gyvenime turi patirties gyvenimiškos, tada tu suvoki, kad iš pradžių tai būna šūdas. Nu, nežinai atsakymą, nu, tikrai, bet gaunasi, nu, tu rūžė, nejaugi, nieko. Vadinasi, tu nori prašvėsėjimą, tu nori tobi, tobi, nieko tau nesigauna. Nieko. Ir paskui, po truputį, jau metams einant su mokytoju bendram, tu suvoki, kad ir tas mokytis nežino. Kad niekas to nežino. Kad ta būsina, tai jis stengiasi tau ją įteikti, įdėti, dėl to, kad tai vienintelis kelias suvokti save. Tai va. Tai kokią kalbą mes ieškom piniginį? Dar kokį klausimą? Bet tai ta būsena, kuris pasakoja, tai jį dažniau gyvenime atsitinka, kaip tas vat sėdi, dėl ko tada sėdi, kaip ta būsena pasiekti? Kaip man nesusidė? Ir jam. Matot. Dabar jūs man pasakykit nors vieną žodį, kas būtų negyvenimas. Vat būtent ta būsina jau susivedė dabar. Vat dabar tas momentas ir susivedė. Taip? Nu tai ką ieškot, jeigu jau turit? Suprat? O dabar vėl? Ponia, kančia iš žvaigždės. Per kančias. Deja, kitiems žmonėms jinai paviršiui. Mes bėgam, bet kada mes stačia galvą į tai, į tą kančią, kodėl mes gaunam tą o. Ir kuo daugiau žmonių gyvenime turi kančių, to daugiau jie sutikę mokytoje, dvasinėje praktikoje tobulėja. Nekreipki dėmesio, kas kaip kalba dabar, kas kaip komentuoja ir panašiai. Tai yra jūsų asmeninis klausimas man. Tai yra tas. Ir kiek jūs būsit sąžininga savo šito metu, o, kad tai yra brangenybė tas momentas. Tai yra jūsų tas momentas. Ir tu
Tada jį paėmus tą momentą ir įdėjus, įsukus, į taip, į panaudojus kaip kurą, jūs galite daug ką pasiekti dvasiniam. Praktikui. Būtent tas. Bet jeigu jūs nesuvokiat šito, tada sako, kančiaus daugiau reikia. Bet argi dar reikia jos? Jeigu ten sėdi tas fokubus, ir dabar atėjo mintys. Tai nelieskim jų. Nes kai paliesi mintį, būsi mąstymė. Mintis ir mąstymas ne tas pats. Mintis eina, praeina. Iššokai traukinį. Ir jis į lodžią važiuoja, dabar jau neiššauksi. Ir paskui tai ir vėl atgal grįžti į šitą momentą. Čia yra metodas zen budizme, metodas, kurį aš kalbu. Yra įvairių metodų. Įvairių. Aš atstovauju tam. Bet jeigu jūs siurbėt kambarį ir siurbėt, nu stipriai siurbėt, iš pradžių galvojate įsiurbsit. Paskui galvojat, kad jau nelabai. Paskui galvojat, vėl nes man čia reikėjo dabar siurbti, nes jūs žiūrit, kad ilgai jau užteko. Tada vienu momentu, kada jau tikrai siurbėt ir dar, ai, tiek to, dar vieną kambarį siurbsit, dar žinot, kaip pas jūs ponė yra šeši kambarį. Tai va, kada jūs, nu aš kai žinau, šeši, gerai. Tai va, ir, kada, ir tada ateina jau viskas. Tada nėra to, nei kas siurbė, nei nieko. Žinot, tada būna ta būsina, kad jūs neprisimenat, kaip jūs siurbėt. Kada jūs sutapot su tuo siurbimu. Vat būtent toj būsinu, ten tikrai nebuvo, nei tas, kuris mąstys, nes jau viską išmąstyti, o siurbti reikėjo. Tai net minčių neliko mąstyti, besiurdamas. Nes viską, tai smačiau, kaip gerai, kada telefonas negirdžiu, kaip jisai ten skambės, ne? Nu, nebėgsit telefono patikrinti arba Facebook'o. Nu, jūs tikrai ne, tai daleiskite, nu, tai Facebook'o jaunimo čia. Nu, ir vat tas sutapimas ir yra apie ką aš kalbu. Nu taip, nuobodu mąstyti, kad net nieko nemąsčiau, tik taip bzzz. Va, ką darai, daryk 100%. Čia ir dabar. Bet jis nėra. Tik taip biškį nutraukėti ir rozetė, bum, bzzz. Ohoho, iškart suprato. Bet jeigu jūs būtumėt sutapę 100%, jūs jį toliau surūdumėt. Be rozetės. Ir paskui tik tai suvoktumėt, a kaip čia dabar nieks nesisiurbė. Tada jau prisirišimas prie to minčių, kad net nesuvokit, ką daro dabar. Kiek kartų pas mane buvo siurbiau su išjungtų? Nes aš menininkas, man pas mane idėja kažko atsirado, kol paskui man daėjo. Na, kai mūsų meistras, visi mes grežiam kažką, tai jisai irgi galvoja mums padėti ten providenciją statom šventyklą. Ir jis atsineša savo ten nu, kažkokį graštą, nežinau iš kur. Matyt, turėjo. Įjungė ir... Šimto procentų var. Gražiai atrodo, įsivaizduojate meistras. Ten skylę reikia pragręžti tokiam didžialiam tokiam stoj. Visi žiūri, vau, wow, meistras pradėjo dirbti, nu, visiems pakilimas, tada iš karto mes puolėm, suprantys, plaktukais, kažką keliam daugiau, kažką darėm, nu, suprantys, meistras prieverė, bet kažkaip jisai, tai biškai ilgai, žinai. Bet taip akis išverdė, matai, sunku jau ranką laikyti, žinai, 5 minutės, tai kas ten yra, ta skylė, nu, 20 sekundžių, zikti viskas, tokia meistrė, kas ten yra, ten jau dūmai rūksta iš tos, pasirodo pas jį graštas, atbukęs visiškai, jis net niekados gyvenime negrėžė. Jis tik norėjo grėžti, nu. Jis norėjo mum padėti. 100%, bet kartais biškai reikia ir išminties. Nu, žinot, tą graštą, nu. Tada mes nieko jam nesakėm, sako, geras grėžimas buvo, geras grėžimas, dabar reikėtų ten kokią lentą atnešti. Nu, nu, į lentą, nu, nesakysi meistriui, kad graštą pakeisk. Nu, jis įžeis, paskui sakys, kad, nu. Nu, žmogus, jau, kaip sakom, kas tie graštai ten, jeigu graštas įdėtas, tu turi grėžti, jeigu jisai negeras, tai kodėl jis nepakeitė, nu, pats turi pakeitę. Nu, čia labai sunkiai suvokim dalykai, tai va. Dar kokie klausimai man. Taip. Kokius sunkiausius įžodus reikia priimti? Kas, ta prasme, tarp jūsų suvokimo ir ar buvo ta
Kai įžadus priimi, gauni tokią kasą, mes vadinam, ir apsirengimą. Kaip tik mums ir atvežė iš Lenkijos tuos du apsirengimus. Mes buvom jau pažengę atseit. Nes, mes visą laiką priimdavom meistrą iš Lenkijos. Va, ir ten jam tortą ir panašiai, ir kur gyventi ir panašiai. Tai reiškia, kad mes užsiminėjom administraciją. O jisai mums davė tokį emocinį tokį lygmenį, kad mes galvotume, kad mes pažengė. Tai vis vien, tris mėnesius jau praktikuoju meditaciją, tai jau daug pažengęs. Tai mes buvom pažengę. Ir toliau, kai reikėjo priimti tuos įžadus, tai mes juos priėmėm, tai paskui supratom, ką. Nes, tada žinojom taip ir taip. Ir sunkiausias įžadas yra nemelo. Man buvo. Nes dabar, kiek jau to laiko yra, tai aš jau meluoju valandą 15 dar prieš. Bet įžadų tai kiek yra 250? Ne visus ir žinau. Tik tai žinau, jeigu moteris sėdi koja ant kojų susikilus, neatsakinėk jai. Žinot, mano žinojimas įžadų, tai nereiškia, kad jūs žinot mano įžadus. Taip. Tai yra įžadai, kur, pavyzdžiui, negali kalbėti su moterim, kuri nelaiko lietsargį įsklystą. Tai nereiškia. Vadinasi, tais laikais lietsargius tik tai galėdavo geišos. Tai vienuoliui nederėtų ten. Tokie simboliai, kurie mes priimam, kurie yra daug metų. Bet įžadas, kuriuos jūs priimsite arba priėmė, pirmas buvo mokytojas ir mokinys. Ten Kristus ar Petras. Ten priimt 5 įžadus, tapsi mano mokytojas. Ne, ateik, palik ten viską, ten palik mirusiems, laidu mirusiems, ateik pas mane. Buda taip pat. Ten priėmė ten prieglobstį, prie Budos, darma sangą ir viskas. Ten jokių įžadų nereikėjo. Bet tai praktikai pradėjo trukdyti. Pirmas buvo trukdymas ten moterys, ten Ananda, ten negaliu medituoti, vis apie tą savo paliktą merginą galvoju. Tai jam ten parodė, kaip jinai ten, vienas žodžiu, tada jis. Ir atsirado įžadas ten, to nedaryk. Ten. Ir tie pažeidimai, kurie trukdė praktikai, atsirado įžadai. Vienas žmogus užbaliavojo, 3 savaitės netėjo į praktiką, paskui jo atsilikės. Tai sako, tada nebaliavau, ne? Nes iš pradžių tai nežinojo, ar tai gerai ar blogai, bet pamatė, kad tai blogai. Bet, pavyzdžiui, tokių įžadų nerūkyti nėra, nes tai metu dar nebuvo cigarečių. Ir dabar kažkaip nesugalvoju. Tai, pavyzdžiui, tai Lando vienuolė pasislėpė rūko, kodėl dėl to, kas sako, tokių įžadų nėra. Bet mes darom tą įžadą, mes pakeitėm, neprisirišk prie tų, kurie veikia tavo sąmonį, nes rūkimas irgi. Pavyzdžiui, alkoholis jis ne taip veikia energetinę sistemą kaip rūkimas, jis užblokuoja taškus. Mes kitrukit šiandien. Ačiū. Tai va. No way. Tada rūkykit daugiau, gydytojas patars. Ne, tokie dar dalykai. Bet jau pačiam, pavyzdžiui, vis tiek, kas kurio sunkiausia buvo? Ponia, kai važiuoju keliu ir sako, ar platus kelias, geras kelias, o šitas kelias siauras. Nuo čia nuo širdus. Siauras kelias, tai reiškia, kad mes greičiau nuvažiuojame į grabę. Kiek kartų aš jau nuvažiavęs, tai aš jums galėsiu asmeniškai papasakoti. Tie įžadai yra sulaužomi. Viena mergina priėmė 5 įžadus. Nežudyk, nemeluok, nevok, nepaleistuvauk, neger. Tai jinai ištekantį rytą sako, aš sulaužiau visus. Tai mes ir tai viens į kitą pasižiūrėjom, su kuo. Ir kažkodėl mokytas raudonas buvo. Čia ne tas, čia yra tas, kad tau yra užduotos rodiklės ir dauguma žmonių nepriima to įžado, sako, aš nesugebėsiu laikytis. Ne, kai tu juos priimi, tu labai asmeniškas dalykas vyks. Aš laikiausi tikrai sąžininkai, 3 mėnesius. Ir... Ne, tai kai kurie tuos pirštus, jie sudegina. Sudegina pirštus, mes jų nedeginam. Ką, man tu pirštai reikalingi, pavyzdžiui, jums daleiskim apkabinti jūs. Be piršto aš gal neapkabinsiu. Taip. Mes savo nenaudojam. Taip, įžadus, jeigu tu pažeidi, ten yra visai kitos istorijos. Zene, mes pažeidžiam mintim Mahajanui budizmui. Mahajana yra Terevada. Terevada yra pirminis tas budizmas, Mahajanas yra didžioji važiuoklė. Mahajanai įžadai yra pažeidžiami mintim. Jeigu tu pažeidi ir kartais labai asmeniškai, niekas tavęs ten netikrins.
Tu gali būti vienuolis, kuris pastovi pažeidžia įžodžius, įžodus. Nu ir va vienuolis, tik tai ten yra svarbiausia, ne žodį ten dar, kurių jau negalia, ten tokia yra kitokia. Nu. Mes priimam principę bodhisattvos įžodus. Bodhisattva tai reiškia padėti žmonėm. Čia yra vienas toks įžodas, kad prieš mirtį mes priimam. Ir jeigu, pavyzdžiui, žmogus blogai elgiasi, vagia ar dar panašiai, jeigu tu tikrai nori jį mokyti, tu vagi kartu su juo, eini kartu su juo, sėdi į kalėjimą kartu, taip ir taip, paskui sakai, va, matai, ir tada jį mokai. Nu, tai tu pažeidėjai viską, bet aš tai padariau vardant to, kad jam padėti. Aš gyvenu ne dėl savęs. Tai čia kartais reikia išminties, kur jie atidaryti tie įžadai, kur uždaryti. Ir kai žmonės priiminėjame tos įžadus, ten penki, ne, aš niekada jūsų nepriimsiu, man jie per sudėtinga, aš negaliu, tai čia nereikia kreipdėmėsi. Mokytojas ten kalba tam tikras istorijas, kuris, tai ne, tu jau įeini į kelią. Wow. Ir jame yra tam tikri regulai. Tik tai pažeidęs tą, ką priėmė, nu nebūtinai specialiai, bet taip atsitinka, tu suvoki jo svarbą. Bet tas grįžimas atgal, tas atsikėlimas po tų visų pažeidimų, po tų visų nusivertimų nuo šalikelę, dvasinis gyvenimas, jisai nėra tas praktika tokia, kad taidasi va taip kaip sviestu patepto. O, pradžioje tik tai viskas gerai ten, bet tas visi supranta, kurie žmonės praktikuoja, žino, kad tam tokia nelaimė įvyko, tam tokia. Bet tavo sugebimas atsikelti į vėl keturiom, užlipti tą kelią, iš to šalikeliais, nusivalyti savo kraujus, neturi reikšmės, pavėlavai, kad jau ten visi nuleikė, ten kažkokie meistrai tapo prašvėti, koks skirtum. Ir tada visi tau paduos ranką ir vėl tu eini, ir vėl nukritai, ir vėl. Tik tai daug kartų nukritęs žmogus ir vėl atsikėlęs, gali suvokti kitą kritus. Tai ne tik tai, kad tu pažeismas to savo įžos, kurie tau sunku laikytis, nes karma labai stipri, sunkus prisirišimai, maža kas. Bet kad tu vis vien atsikeli, at kažkas kelia tave, kažkoks toks keistas jausmas, kad vis dėlto yra kažkas tokio, kur aš savo tą mašiną, tą savo kūną galiu kažkur nuvažiuoti. Nu yra tas, ir kad jau tau jau tų jėgų neliko, tu vis ten sėdi ir galiausiai po truputį ir trečią dieną jau ir vėl tu grįžti į tą, ką tu vat, išėjai gal pusę metų atgal ir vėl tu. Ir kaip tu esi dėkingas, kad tie broliai šalia tave sėdi, ta sanka, priima tave tokio, patapšnuoja tam, varyk. Ir vėl. Tai tu esi daug vertingesnis, sugrįžęs iš tų visų į tą, negu kuris tam, šventas nuo pat gimimo. Ir va taip. Tas kritimas, jisai vertinamas mūsų praktikui, mes vadinamės sudžetai praktikuojantis, tas kritimas ir atsikelimas, jis yra vertinamas ir tarp vienuolių, tarp visų, kad tas atsikelimas labiau. Kad ir vat, ponė Jokubo skaitė, atėjo pas mane į tą spektaklį, pažiūrėjom, aš pažįstu jos mamą. Kiek an jo šmeižė Lietuvoje, 21 dieną visai, ir kiek mes žiūrėjom, gerai kokia. Bet jeigu tu pažįsti žmogų, jeigu tu ją žinai, jeigu taip, nu nepatogu žiūrėjom. Nu, nemalu, nu, kas su kuo čia nebūna? Gal žmogus susimaišė, gal jis negalvoja, kad vestuvėse yra, gal dar maža kas ten būtų. Nu, kas, nu, gerai, blogai, taip ir taip, nu, neįvyko ta nelaimė. Gerai, kad sustabdė, gerai, kad duok Dievę, Dievas ranką padarė. Bet 21 dieną ant šito varį, tai jau per daug. Ir kada, vat, pamatai, apsikabinyje, kalbosi su dukra, taip ir taip, tu norisi, kad žmogus nepalūžtų. Bet jeigu mes sužinosime, kad ponė Jokubauskaitė nusišovė katedros aikštį, kaip mes jausimės? Taip jai durniai reikia, ne? Nu, klausykit, tai kokia mūsų, kas mes per tauta, jeigu mes šitą daleisim? Taigi čia mūsų sesuo. Čia jos kalti, tai mūsų visų kalti. Ką, jau ne mes taip nepasilgiam gyvenime, to aš visus pamatysim. Vat jūs, aš. Ir kada tu tą suvoki, kad tu gerai žmogus ten, biškai padavėjai per užpakalių, kad taip, bet kad tu pamatai, kad žmogus atsikelia pats, atsiprašo maždaug, kiek ten gali, nes labai sunku surasti tą tekstą, nes dar tas atsiprašymas dar biškai laiko reikia, ypač jeigu žmogus metas, bet reikia laiko, bet tu niekada nefiksuoji žmogų toks, koks jis dabar yra, ne, tu visą laiką leidi jam bandyti, leidi, neužfiksuoji, tas durnas visam tūkstančio metų, nu ne. Ir tada tie visi nukritimai, tie visi kažkokie tokie, o, vienuolis ten kažkoks. Nu taip, man pirmą kartą atvažiavau į Korėją, man teko vesti girtą vienuolį į kambarį. O jėta, aš
Įvedžiau tas tam vietam, nu kažkas su juo atsitiko, nežinau kas, su šeima, plus jisai boksininkas, smegenys sutrenkti, gal jie ten nuo to kvapų kažkas, maža kas ten jie buvo. Bet ir tu vat, nu, ir žiūriu dabar, ne, nu, man tai čia išlykšto, aš išvažiavęs iš Lietuvos, aš noriu būti šventas, taip ir taip, čia dabar, va, tokia situacija, tokia negera, tokia negraži, tokia, nu kaip šitaip, nu kodėl jisai iš vis, kas čia per mokymai, kokius nesąmonės, kaip čia gali būti. Nors, aišku, jau man 40 metų, jau gali būti, gali, gali. Tai va, bet, nu vis vien, nu dabar aš tiek atvažiavau, pinigus sumokėjau, taip ir taip, dabar aš jisai, kodėl, taip, plus dar jis man įsakinė, jisai vyresnis, durniau tu taip ir taip, aš turiu klausyti. Dar turiu jam lenktis, aš vos paėjau. Ir kas čia yra tiesa, žinote, apie tai. Bet aš tada žiūriu, kaip kiti vienuoliai reguliuoja. Aš žiūriu, pavyzdžiui, kaip ateina žmogus ir ateina į meditacijos centrą, kada dabar čia. Nu, kad ir čia. Ateitų, nusimautų kelnes ir visai taip dainuotų. Visai nuogas. Sakytų, aš laisvas žmogus. Jis vaizduoja, tai vienuolinė nedraudžiama kviesti psichiatrinę. Nes jie sako, nepadės. Čia sako, dvasiniai dalykai, o ne psichiniai. Čia dvasinė liga žmogaus. Aišku, mes jam biškį sudavėm fiziškai, nesakė, mes irgi laisvi, nu tai paukštai. Bet tada aprengėm, įsaudinom į taksi, per didelius vargus išaiškinom, kuris gyvena, nuvežėm namo. Ir aš stebiu, kaip vienuoliai žiūri, kuris iš tabalevojų. Taip, jisai ilgai vienuoliu nebuvo, jisai išėjo iš tos vienuolysės. Nežiūrint, kad jisai išėjo, draugai vienuoliai visą laiką stebėjo, kuris gyvena, ką jis daro tuomečiai. Mes nesam šventi. Žmogus yra žmogus. Bet kada susuvoki tai ir tu neprarandi to tikėjimo, kuris nėra monopolija, kiekvienas žmogus tikintis visam margam pasaulyje, kitaip jis nežengtų ne vieno žingsnį. Tiki, kad tu matai saulę, tu pilnai užtenka, kuri dėtų, va, kažkas atsitinka. Ir negalima, niekas neturi turėti monopolijos šitam reikalui. Ir kada tu suvoki šitą tą pasitenkinimą, tu suvoki ir kitas, kad tai jaučia. Tai kaip tu gali murdyti tą kitą? Kaip tu gali atimti iš jo galimybę tikėjai? Nu, nukrito, pakel. Sekančią dieną gal tu pas nukrisi, tave pakel. O čia tik tai, žinom. Kal, duot, čia mačiai. Tai čia apie įžadus, ponė. Apie gyvenimą. Apie mūsų nepastovumą, apie tą, kad mes nesam stiprus, bet mes stiprus esam, kada mes kartu. Buda, mokytojas, yra brangenybė. Jo mokymas, nu čia toj sistemai, gali būti mokytojas bet koks, tas jo mokymas, tas metodas yra brangenybė. Tie žmonės, kurie sunkiausias, klasė mokykloje pati blogiausia, mokytojai, okay, vadovėliai gerai, bet klasė, o ką tie, kur perkūnas, pati silpniausia grandis. Bet čia yra tokia pati brangenybė, kaip ir mokytojas. To lygi. Tie mes, vienas tarp kitų, mūsų santykis, jis yra taip pat brangenybė. Visą laiką reikia tai prisiminti. Mes šiandien praėjom visus punktus, tai va. Tas momentas, kada tu puikiai suvoki kitą žmogų, tik tai jį gali sumaukti, kada užmiršti save. Gailestis, meilė, užuojauta. Tai yra natūrali žmogaus būsena. Jos nereikia išmokti, net šuo ją turi. Tai ką kalbėti apie žmogų? Tik mes galim užblokuoti. Atvėrimas to, tai yra dvasiškas žmogus. Viskas. Dar kokį klausimą? Taip. Sakykit, prašau, taip, apie dvasinių dalykų, jūs kokius nors mokslus galite studijuoti tenai būdamas, ar ten galėsim žolininkystę, mediciną, ar fiziką, jūs tam galite skirti laiko, ar ne? Taip. Galite, ne? Taip, bet aš jau prarasčiau laiką meditacijos. Aš net kuriečiau kalbos neišmokstu, studijavau ir neišėjau. Tada mokytojas sako, ir gerai, tai negirdėsi, ką vienuoliai kalba. Dauguma vienuolių studijuoja mokslus, kiti važiuoja į Kiniją, pagrinde, kur studijuoja akupunktūrą ir masažus įvairius. Ir mes kiekvienas vienuolinė yra žmogus, vienuolis, kuris baigęs tos mokslus. Ir jeigu aš ten einu biškį kreivai, tai jis man ten suspaudžia kažką, tai ir aš įsitiesinu. Yra žmonės, kurie
pagal savo karmą, pagal savo tuos pliusus, minusus, vadinam, inijaną, atranda savį ir jisai gali daugiau padėti žmonėm. Kiekvienoj šventykloj, kuri yra už Korėjos ribų, korėtiškų šventykla, visą laiką yra ir masažui, ir karo praktika, žinot, ten kur biškį palaužu. Va šitas labai svarbus, akumpaktūra, masažas. Toliau žolelės ir visi šitie, o, tokia natūrali medicina. Nu ir aišku, pulsas ir viskas aišku, kas jūs valgyt, kad per pulsą. Čia vienas stipriausiai jų mokykla. Ta pulsą man Kinijoje tikrino visi. Ir žolelių pagal tą pulsą visi išrašė. Tai paskui sakė, nors eidamas pas tuos, kurie ten prekiauja tuo, iš jų 80% netikri. Tai kaip tau surast tą 20%? Tai va. Tai reikia pažinčių. Nes gydo visi. Tai va. Bet vienuoliai, kurie jau gydo, tai jie, jiems nereikia. Jie už tai, ne, už tai negauna pinigų. Tai dauguma tuo. Ir yra vienuoliai, kurie kompiuterį studijuoja. Dabar, pavyzdžiui, jeigu ateini čia Georgino, ten yra budistinis universitetas. Jeigu tu tam universitete, tai į savaitę po 2 valandas aiškina paskaitą, kaip naudotis išmaniojo telefonu. Mokymosi ribų nėra, tik ar verta mums to. Tai va, čia jau reikia nuspręsti. Moko viską, vienuoliui galima viską mokytis. Viską. Net slidrėja nuo kalnų. Nu, turi slidėti nuo kalnų. Nes dauguma vienuolių dirba Raudonojo kryžiai, kurie eina gelbėti Italijoje ir jie važiuoja kaip gelbėtojai dirba. Jeigu kas nors kalnuose užgriuvo, tada vienuoliai eina gelbėti. Taip pat vat, mokosi šitą. Nes kartais stiprus vyrukai galvoja, vat, užtenka čia medituoti apie meilę, reikia ir biškį rodyti ją. Nu, tai. Gerai, jūsų klausimas? Ne, mergaitė klausė. Žinau, kad ne. Labai jau daug nori. Kodėl klausit? Kodėl aktualu? Nes daug kom bandau tapatintis. Kodėl bandau tapatintis? Kas yra vertė? Neužmušk šunelių savo gerumu. Tai yra tokia istorija, trūdžino. Kada labai aukštoj kalnuose mažas namelis. Pasiekti tą namelį galima laipteliais. Ir tos durys o taip atsidaro, o tas įėjimas labai siauras. O ten praraja. Tai žinom. Atsidarė durys ir taip įeini į tą kambarį. Kai taip, bet labai mažas tarpas, tos durys, o taip atsidaro, o čia va, tik tai mažas. O lipi, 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 ir tas prieangis labai toksai mažas. Toliau ten nukristi. Ir tu girdi, kad už durų, o, šuniukas inkščia. Nes šalta. Kaip jis užlipų tokiam aukštį, mes nežinom. Istorija to nepasakoja. Bet jis inkščia už tų durų. Kad įleistum, nes viduje šiltai, jis jaučia. Ten šalta, šuniukas nori vidų. Dabar jeigu tu jį įleidi, nu, mano gera intencija įleisti jį į vidų. Susitapatini, šalta, šalta. Labai aišku. Atidaryti duris ir įleisti, irgi labai aišku. Ir atidarai, hop, ar reikėjo truputį. Tai lyg viskas ir gerai buvo, tik neužteko vieno užmiršimo per savo tą, oi, ko jisai čia inkščia, čia reikėjo labai tos ribą verdyti, tai čia, ai, įleisiu, aš jį, ole, tu rupūžė, nu, tai užsimiršai. Tuomet, kad tavo mintės užvaldė taip ir taip. Norint suvokti visumą, reikia užmiršti, kas nori tai suvokti.
Norint susitapatinti, reikia užmiršti tai, kas nori susitapatinti. Nes susitapatinimas automatiškai vyksta be jokių norų susitapatinti. Jis trukdo susitapatinti dėl to, kad tau trukdo blokai, nuomoniai, supratimai, patinka, nepatinka, kaip aš čia dabar taip ir analizė. Analizė, atiduok tą analizę pasąmonė, intuicija. Jinai analizuoja daug geriau negu protas, ypač moterims. Mąstyk nemašiusis elgsis taip, kaip tau atrodys tuo metu. Nebus regulos šitam poelgiui vienam ir kitaip ir kitaip. Tu gali susirašyti detaliai, kaip eit per gatvę, jeigu ten mašina, žinai, važiuos, nevažiuos. O tu kaip, o kai tu pamatai, bum, ir pasilgi visai kitaip, negu ten buvai susigalvojus arba mokyklos. Kuo tu daugiau suvoksi tą, kad tavo centras yra čia du pirštai žemė bambus, tuo mažiau pas tave galvoje liks analizės. Tuo daugiau tu viską numesi čia. Ir tavo akis, tavo ausiais, tavo visas situacijas bus šit. Ir tada protas bus ramus. Momentas nuo momento, nežiūrint, kad vėjas pučia, kad sniegas ten krenta ir panašiai, kad šalta, tavo protas bus aiškus, švarus, kaip veidrodis, kaip ežeras be vėjų, kuriame atsispindės bet kokia situacija tokia, kokia yra. Nes tu dūra tu, pats tu dūra, žinai, galėsim, atsiprašau už tą žodį. Kažkokie dalykai tave išvės iš pusiausvyros. Ne, jie neišvės. Ir tada tavo veiksmas, esant tokiai būsinai, bus harmonijoje. Nereikia norėti pagelbėti žmonėms. Tu jau esi tas žmogus, kuris ir pagelbėja žmonėms. Tik tai nestabdyk tą norą pagelbėti, savo norų pagelbėti. Bet koks noras, va toks, ką kalbėjai, jis tai tik tai sukuria dar labiau mąstymą. Ir susipainiot gali labai greitai. Aš ir valstybė. Aš ir situacija. Tai prie ko čia valstybė? Gal geriau, aš ir kaimynas. Aš ir žmogus, kurio labiausiai nekenčia. Aš ir tas darbas, kurį reikia atlikti nuo 8 dabar man vakare. Tas nemalonumas. Kur labiau nenori, ten eik. Keisi save, suvoksi labiau save. Idėja visą laiką numes ten, kur tau patogiau. Ne natūraliai būsime. Ypač, kai dar jauni metai. Labai abstrakčiai atsakiau, nes labai jau taip klausyt. Nes, kaip sakom, vaistų tai nėra, ponė. Po 5 metų jūs kitaip jau klausit šitą dalyką. Kodėl visą laiką aš turėjau padėti, o dabar kaip davė man čia, toksai, čia. Aš taip gerai jau pas tą kaimyną, nu, gal jisai bulvių neturi, žinai, taip ir taip. O jis ten su meilužė buvo, žinai, nu, nesuvokit situacijos. O tu norėjai, pavyzdžiui, žinai, kad nevalgė žmogus bulvių nunešti. Bet biškai pasiklausyti reikėjo. Atidarėjai, tu ką, sėki mane, bum, o tik tai bulvių norėjau paduoti. Kiekvienam veiksmui reikalinga išmintis. Ne protas, ne gudruma, išmintis. Jūs turite čia. Tik atverk širdį, automatiškai viskas bus. Nereikia rūpintis rytojom, jas pasirūpint savai. Nu. O ta pauzė ir yra tas netikėjimas. Nu, baigit. Knygoje tai prašo, ne aš sugalvoju. Tai rašo, kaip mums gyventi, o ne taip, kad rašo. O, kaip toliai nepasiekime, tik tai Dievas taip gali. Na, ne, tai vat pasižiūrėkit, čia jums parašyta buvo, o ne kažkam. Mums buvo parašyta. Kaip tai padaryti? Klauskit, mokit. Susiraskit. Nu, dar kokį klausimą ir eikit namo tada. Lygi 7 leista čia būti. Nu. Tai va šiandien mes darom, vakare atvažiuojam, rytoj pradedam tokį kido, tokį meditacijos, tie, kurie žmonės fiziškai yra pasiruošę, ten mes sėdėsim, a kurie nepasiruošę fiziškai, dar panašiai, tada mes galim bendrauti kitaip, e-mailais arba dar kartą susitiksim, nes greitų laiku čia mes tarp Šventosios ir Klaipėdos pravesim tokį
kempingą visiems norinčiams ten pabendrauti ir panašiai žmonės, kurie truputį užsiminėja dvasinę praktiką, kurie nori kažką, tai ten bus tokių įdomių mokytojų, padarysim tokį, tokį kempingą, va, tokį, nežinau, kaip ten, tokį suėjimą visokių. Va. Nes tie žmonės, kurie nori save keisti, kurie mato, kad čia kažkas ne taip vyksta šitam pasaulyje, tai paprasčiausiai daug nieko nereikia. Tik tai tas pats, ne vien tik at noras, bet tas labai aiškiai matai, kiek tu turi pykčio, kiek tu turi pagiežos, kiek tu turi pavydo, kiek tu turi meilės ir taip ir taip. Ir dabar susirašyk, kokiu tu norėtum daugiau turėti. Meilės, užuojus, ar pykčio. Tik užsirašai, tu jau ir turi. Nes tai buvo jau prieš tai. Ką mes renkamės, kokią mes emociją, kokią mes vidų renkamės, tai priklauso nuo mūsų. Rojus ir pragaras yra šitam momente priklausomai, kas mūsų galvoja. Nėra nieko už to. Nes žmogus tokį pragarą sukuria, kad net knygose nesurašys. Taip pat ir rojų. Aš iš ten. Ačiū Jums. Gero vakaro. Eikite laimingai namo, atsargiai per gatvę. O, ačiū. Prašom, dabar jau nebijai, ką? Nebijai? Duok rankutę.